Ech, šventės, šlovė vartojimui, kaip sakant. Per paskutinius daugiau nei pusę metų neįsigijau jokio rūbo parduotuvėje. Iš vis neįsigijau jokio rūbo. Nors produceriai šiemet man įskyrė tam tikrą biudžetą, kedams, kaip sakant, turbūt mano stilius ne kažką. Nors, kaip aš sakau, ne grožio konkursas gi. Nors, kaip pagalvoja, realiai viskas yra grožio konkursas, ar ne? Mūsų brandai, mūsų iškabos, mūsų prekės, mūsų automobiliai, mūsų šukuosinos, viskas yra grožio konkursas ir mes tam su jumis kartu tarnaujame. Na o ką, mes turime paskutinę šių metų laidą. Taigi dar pusantros valandos kartu su manim sitaisykite patogiai ir pasižiūrėkim, ką mes turim. Oh my god, sirpliai su šoninė ir garstyčiams. Kiek turit paštomatų šiandien? Prieš kalėdos turėsim 351. Jūs atsidarėt naują didelį daiktą, tai eisim pasižiūrėti. Šilta, tokia degmėje jaučiasi ir garsas toks kaip vasaros pievoje. Ne? Mes turim apie 6000 aktyvių verslo klientų ir maždaug per metus apie 500 000 privačių siuntėjų arba gavėjų. 25 metais mes gyvensime virš 20 000 000 užsakymų. Kiek žmonių aptarnauja šitą fermą? Vienas. Estų bendrovė gelbėja lietuvišką verslą. Stengiasi tie, kas nori, kad jiem padėtų. Pasakyk. Per ateinančius keletą metų mažmeninė prekyba tikėtina patirs tam tikrų iššūkių, nes sparčiai populiarėja elektroninė prekyba. Žmonės vis labiau tingi keltis nuo sofos, nes jiems daug smagiau užsisakinėti telefonu ar kompiuteriu, ar ne? O kokius iššūkius patirs elektroninė prekyba, nes klientų įnoriai auga? Aš galvoju, kad šiandien mes atvykom į vieną geriausių vietų, kur galim pasiklausti ir gauti atsakymus. Nes tai realiai yra Pabaltijo elektroninės prekybos žvaigždė. Pigu LT jūsų dėmesiui. Gerą dieną! Labas. Įsikūręs prie tokios gražios sienos. Iš kelinto karto mes susiderinam, galvoju. Jau nesuskaičiuojam. Yeah. Paskui visi sako, žinai, kad generalinis direktorius labai sunku, didelis grafikas užkrauta. Šiaip užimtas esi ar ne? Pakankamai užimtas. Jeigu taip pasižiūrėti savo darbotvarkę, tai jau šią savaitę jau nėra nei vieno laiko, kad, pavyzdžiui, galėčiau skirti kam nors valandą laiką. O, netgi šitaip, ar ne? O kas tai yra susitikimai pagrindė? Pagrindė, tai daug visokiausių dalykų. Tai susitikimai, tai konferencijos, eilė dalykų. Tai pradant nuo įmonės vidinės veiklos iki eilės visokiausių konferencijų. Ačiū mano asistentei, kuri iš tikrųjų padeda man jau planuoti laiką, nes vienam pačiam jau būtų tikrai sudėtinga. Jūs atsidarėt naują didelį daiktą, tai eisim pasižiūrėti. Atidarėme mes jį Liepos mėnesį, rugpjūčio mėnesį, prašau. Rugpjūčio mėnesį, tai čia 3 mėnesiai, kaip veikiame šitame taške. Čia kažkur atsiima apie 2-3 tūkstančiai žmonių per dieną užsakymus. Mhm. Kalėdinių laikotarpį čia mes atsiminės kokius 5-6 tūkstančius žmonių. Turime prekių, čia mes daugiau negu 15 tūkstančių pavadinimų skirtingų. Turime patį plačiausią kvepalų asortimentą. Kvepalų? Visoje rinkoje nėra nei vienoje parduotuvėje tiek kvepalų, kiek šitoje parduotuvėje. Jau esam susitarę su prekių ženklais, kad jie čia eksponuoja savo daiktus. Realiai tai irgi, tai mes nieko čia tokio naujo neišradinėjom. Visi šitie modeliai veikia jau vakarų Europoje ir tai pasiteisina. Tai iš esmės tai čia tokie kaip, toks kaip, matom, kaip didelis šourumas, ne, kur tu gali pasižiūrėti į eilę prekių, jas pasitikrinti ir tada tu galėsi susakyti. Kodėl jūs nusprendėt daryti parduotuvę? Jūs esat e-shopas, ne? Mes esam už tai, kad iš tikrųjų žmonės įgautų pačią geriausią pirkimo patį. Tai pavyzdžiui, žmogus ir šitą parduotuvę tarnavo ne tai, kad grinai prekyba, kad važiuotų čia pas mus žmonės. Realiai pas mus visi pirkėjai šitų prekių didžioji dalis yra tie, kurie ateina atsimti prekių. Kadangi pas mus yra didelis žmonių srautos, kurie ateina atsimti prekių, tai iš tikrųjų mes esam sudėję tokias prekes, kurias jie iš tikrųjų galėtų atėję atsimti prekių, taip pat ir nusipirkti. Tai čia toks pas mus... Apselas, ane? Taip, toks apselas pas mus yra ir,
Vienas dalykas ir kitas dalykas, be abejo, yra prekių ženklai, kurie taip pat nori savo prekes ir įstatyti, ir fiziškai parodyti klientams, kažkokie nauji prekių ženklai ateina. Pavyzdžiui, mes čia turime, pavyzdžiui, Kulpla, lenkų brandas, jie yra žiauriai kokybiški drabužiai, už labai gerą kainą, ir mes esam, pavyzdžiui, vieninteliai, kas pardavinėja juos Baltijos šalyse, ne, tai iš esmės. Nu, ir jie, pavyzdžiui, nori, kad mes turėtume irgi tokį kaip ir parduotuvę, ne, tai mes su jais sutarėm, kad mes padarom tokią parduotuvę jiems, jie labai daug parduoda iš tų drabužėlių, milijonais eurų per metus, jie labai patenkinti, mes taip pat patenkinti. Kai jūs padarėt pirmą parduotuvę, kiek išaugo krepšelis dėl to, kad žmogus dar gyvai gali kažką pačiapinėti? Mes kitaip skaičiuojam šiek tiek apie 30% žmonių, kurie ateina atsimti užsakymą, jie taip pat ir kažką nusipirka. Kažką nusipirka, ne? Taip. Supratau, tai reiškia visiškai pasiteisino, ne? Ne, nereiškia. Mes per karantiną nuo 8 taškų iki 22 išaugome, ne? Ir šitoj vietoj, kodėl mes tai darome, tai šitas taškas yra dalis mūsų logistikos infrastruktūros, visos paskirstymo infrastruktūros. Mes startavę esame marketplace paslaugą, kai šitie prekybininkai gali per mus prekiauti. Šiuo metu mes turime daugiau negu 4000 pasijungusių prekybininkų ir realiai didžioji dalis jų užsakymų, kurio užsakymą taip pat atsimami šituose taškuose. Tai šitie taškai mums yra daugiau kaip logistikos infrastruktūros visos mūsų paskirstimo dalis, iš esmės su tokiu labai gražiu fasadu prekyba. Ne, tai šitai vietai ir tai yra esmė. Ne, tai mes dabar šiais metais turėsim kokius, nu kiek čia, milijonų užsakymų, kokius 6 milijonus užsakymų. Šiais metais mes tiesiog 6 ar 7 milijonus užsakymų mes šiais metais duosime. 25 metais mes gyvensime virš 20 milijonų užsakymų. Tai mums reikalinga Baltijos šalyse infrastruktūra, per kurią mes tiesiog tokių užsakymų skaičių galėtume tiesiog klientam atiduoti. O kokį procentą jūs prekio atiduodat per atidavimo centrus tokius ir kokį pristatot per kurjerį? Apie pusę visų užsakymų žmonės atsima mūsų atsimo centruose. Paaiškink, kodėl? Taigi, tik sėdėk namie ir lauk, nu? Patogu, iš tikrųjų. Žmonėms yra vis dėlto patogiau atvažiuoti atsimti jiems patogių metų, nes mūsų taškai dažniausiai stovi ant kelio darbas namai. Jiems yra labai patogu. Vienas dalykas, antras dalykas, prie kurjerio dažnai turi derintis. Trečias dalykas, čia yra nemokamai. Už kurjerį tu dažnai turi susimokėti, o čia tu nemokit. Bet mes darome iš tikrųjų klientų tyrimus, tą vadimą NPS, Net Promoter Score tyrimą. Ir iš tikrųjų mūsų šitų prekiasimo centrų NPS yra daug aukštesnis negu visų kitų pristatymo būdų. Tai reiškia, klientai labai patenkinti. Pavyzdžiui, vidutinis laukimo laikas kliento atvykus atsimti prekį yra mažiau negu minutė. Tai reiškia, jie ateina, išspaudžia tą numeriuką, jiems labai greitai visas tas aptarnavimas. Gal parodysi sandėlį, kaip atrodo? Be abejo, einam iki sandėlio. Keliam. Ko aš tikėjau, žinai, prisižiūrėjęs klipukų iš YouTube'o apie Amazoną, eBay'ų ar ne, matau, kaip viskas moderniai, juda robotai, viskas sustatyta, ne? Čia truputėlį kitaip. Taip, nes čia yra mūsų, sakyčiau, toksai mažasis sandėliukas, kuriame tiesiog palaikome tam tikras prekes, kurias klientai gali atvažiuoti šitą parduotuvę užsisakyti ir kurias galbūt mes čia pasandėliuojame, kurias esame atsivežę didesniais kiekiais. Mūsų pagrindinis sandėlis kitas yra Vilniuje ir būtent tenais pamatytume visą tą automatizaciją, ką rodo Amazonas, Ali, tai mes realiai irgi šitos dalykus turim. Konvejeriai ten važinėja prekės, skanuojasi, sortiruojasi ir visi kiti. O robotukai važinėjantis pasandėlį yra, ar ne? Ne, robotukų važinėjančių pasandėlį nėra, nes čia kitas jau konceptas, ne, tada tas sandėlis žmonių neturi būti ir tada jau robotukai važinėja pasandėlį. Ir šitas konceptas labai paplitęs yra Amerikoje, būtent tose vietose, kur yra labai smarkiai apribotas aukštingumas dėl žemės drebėjimų, grėsmių ir visa kita. Ir ten tada, ir ten kvadrato kaina yra pakankamai pigi, ir tada tu gali daryti labai didžiulį sandėlį, ir tada, nes po kurį žmonėm būtų per daug toli vaikščioti, ir tada per jį važinėti su robotukai ir atlieka tą žmogišką darbą. Mūsų atveju Europoje kvadrato kaina yra pakankamai brangi,
bet nėra žemės drebėjimų. Mhm. Ir dėl to mes Europoje lipame mes į viršų. Mūsų sandėliai eina kuo aukščiau, nes tu paik kvadrato kainą, tu lipi į viršų, tai mūsų name sandėlyje taip pat irgi yra mezaninai, yra 4 aukštai, prekių sudėta, antrasolės, ten konvejeriai ir visa kita. Kas yra mažasis, ane? Kiek čia yra prekių arba kiek čia pinigų guli? Ir kiek yra didžiajam? Čia yra 3000 kvadratinių metrų, čia prekių bus už kokį milijoną eurų. Mhm. Gal už pusantro kokio prekių bus kokie pora tūkstančių, didysis sandėlys 30 tūkstančių kvadratų. 10 kartų didesnis. Ir prekių yra už kokius, už kokius 25 milijonus eurų. Per kiek laiko nuo užsakymo, va dabar įsitrauksiu telefoną, užsakysiu, stovėdamas va ten, ir per kiek laiko man atneš tą daiktą? 15-20 minučių. Netgi pakels, ane, specialiai nuleis ir viskas įvyks būtent dėl manęs. Jo. Ar jūs žinote, kokią dalį prekių srauto jūs sudarote pas kažkurę tai paštomatų bendrovę, tarkim Omniva, ar ne? Taip. Jūs klientas esate. Jo, mes žinome mūsų šierus, mūsų toliau, bet galbūt to negalime pasakyti, bet esam pakankamai didelis iš tikrųjų klientas. Aha. Kiekvienai kurieriniai tarnybai, su kuriai mes dirbame. Jeigu taip paprastai kalbant, mūsų rinkos dalis yra tarp 10-20% elektroninės komercijos visos. Aha. Sakykime, šitame regione mes esame daugiau negu 2 kartus didesni už artimiausią mūsų, sakykime, taip konkurentą. Tai mes esame didelis žaidėjas. Ir jeigu mes neplanuotai duodame jiems tam tikrus užsakymus skaičius po tam tikros akcijos, tai kurierinė tarnyba, sakykime, taip gali užlūžti. Apie sandėlio darbuotojų motivaciją. Man pačiam yra tekę dirbti Amerikoje prekių surinkėjų, irgi važinėdavo su karučiu, surinkinėdavas. Kaip jūs va motivuojat žmonės, už ką jie gauna atlyginimą? Už surinktus vienetus, už ką? Iš tikrųjų yra išdirbę normos, ne, iš esmės. Realiai. Jie žino, už bazinį atlyginimą jie turi surinkti tiek. Ar... Taip, ir paskui kas jau virš to eina, tada eina papildomai jau mokama už papildomus surinkimus. Jūsų duona realiai yra, jūs duodat gerą kainą. Nu, nežinau, galbūt geriausia rinka, ne? Tai jūs realiai uždirbate iš ko? Kame gaunasi jūsų efektyvumas? Kad jums nekainuoja apyvartiniai pinigai arba jie labai pigiai kainuoja, jums ten, nežinau, jūs daug užperkate, dėl to turite pačias geriausias kainas, jūsų procesai efektyvūs yra. Iš kokios yra tos sudedamasis, iš ko jūs uždirbinėjate? Nes marža jūsų yra nedidelė. Realiai mūsų marža yra tikrai nedidelė, mūsų marža yra tikrai mažesnė negu standartinių prekybininkų, bet ir mūsų kaštai yra ženkliai mažesnė. Ne? Tai iš esmės pas mus, mums nereikia išlaikyti didžiulio mažminės prekybos tinklo. Ne? Nu, dabar įsivaizduokime, pateiksiu pavyzdį. Ne? Tarkime, tu turi, tarkime, parduotuvę, kuri prekiauja, tarkim, kompiuteriais. Mhm. Toks labai supaprastintas pavyzdys. Ne? Ir tu parduodi, tu pas savęs sortimente yra 100 kompiuterių ir tu per mėnesį padarai 1 milijoną eurų apyvartos prie prekių apyvartumo irgi 1 mėnesio. Tai reiškia, kad visai parduotuvė yra prekių už 1 milijoną eurų. Ne? Ir dabar tu taip suefektyvinęs sportuojas veiklą, tau nėra kur daugiau judėti. Ne? Tada tu nori padvigubinti apyvartą. Ką tu darai? Tu tada atidarai tokią pačią parduotuvę kažkur kitame miesto gale arba kitame mieste. Ir realiai lygiai taip pat jie efektyviai valdai. Tai reiškia, tu dabar jau darai apyvartą 2 milijonus, atsargose taip pat turi irgi 2 milijonus šito, ir abiejose parduotuvėse turi po 100 asortimento, nu, po 100 kompiuterio asortimento. Ir realiai iš viso šito naudos klientui per daug nėra, iš esmės. Tu ir trečią parduotuvę atidarysi, galbūt nupirksi daugiau, galbūt kainą geresnį gausi. Kuo e-commerce'as skiriasi nuo tradicinės prekybos, kai mes norėsime padvigubinti apyvartą, tai mes tada turėsime asortimente nebe 100 kompiuterių, prie to apyvartumo pačio 30 dienų, pavyzdžiui, ne? Mes turėsime 150 kompiuterių. Ne? Ir va čia tas gaunasi visas mūsų grožis ir efektyvumas, kad mes galime labai labai smarkiai plėsti asortimentą, nes realiai mes prekiavame iš vieno stoko, iš vienų atsargų, ne? Į visas šalis. Ne? Vienas stokas, jisai tarnauja visam Baltijos šalimis. Tai čia galima būtų įsivaizduoti, kad virtualiai kiekvienas žmogus kompiuteryje, telefone yra po didžiausią prekybos centrą. Ir iš to išeina mūsų efektyvumas, kad mes galime labai efektyviai, labai plato asortimentą laikyti
vienoje vietoje, ne šimte vietų, o ne kaip, pavyzdžiui, turi į parduotuvę tinklą 100 parduotuvų. Tai tu turėtum kiekvienoje parduotuvėje turėti tiek asortimento. O pas mus yra vienoje vietoje, tiek asortimento turi ir tu jį gali pristatyti į visas Baltijos šalis, plus Suomiją sekančią dieną. Iš esmės, ne? Tai va čia yra tas grožis ir tada iš to ateina ir efektyvumas, nes pas tave viskas yra vienoje vietoje, ne? Tu vienas toką, vienas atsargas valdai, tau nereikia turėti daug parduotuvių vadovų, ne, ten kiekvienoje parduotuvėje ten vėlgi savo stafas ir visa kita. Tu viską darai vienoje vietoje, viską labai efektyviai. Tai būtent va, tas mūsų efektyvumas per tai, kiek tu pinigų įdedi į atsargas, per tai, kiek tau kainuoja tas atsargas valdyti ir tos užsakymus valdyti, tai va čia būtent per tą ir ateina visas. Ar jūs pristatot prekes tiesiai iš gamintojo, ar jūs pristatot iš savo centrinio sandėlio? Ženkliai daugiau negu pusę visų užsakymų mes įgyvenime iš savo sandėlio. Tai realiai mes sugebame paskaičiuoti, suplanuoti, kurios bus perkamiausios prekes, jas atsivežti į sandėlį ir jas greitai pristatyti. Nes iš tikrųjų, ką mes matome, kad klientam pristatymo greitis yra vis dėlto labai svarbu. Kiek žmogus yra pasiruošęs susimokėti daugiau už tai, kad prekė gautų dabar? Iš tikrųjų, nėra jie pasiruošę. Nieko susimokėti. Žmonės iš tikrųjų nori prekės čia ir dabar ir už tai nenori mokėti. Dėl to mes kūrime tokią infrastruktūrą, tai kad vis dėlto jiems už tai nereikėtų mokėti, bet jie gautų čia ir dabar. PigualT, kas yra angliškai, labai paprastysime, faster than global, wider than local. Ane? Tai labai paprastai, ne? Mes esam greitesni negu tarptautiniai žaidėjai, ane? Kurie gali pristatyti prekes, o mūsų asortimentas yra ženkliai platesnis negu visų vietinių mūsų kitų pardavėjų. Gerbimiai, mes esam kaimas čia, ne? Taip. Kaip vadinasi? Altoniškių kaimas. Altoniškių kaimas, ne? Aš jūs tokiu keistu vietoje įsikūrę esat. Ten stovi namukas medinis. Čia jums priklauso, ar ne? Čia priklauso kaip ir mums, taip. Čia mes esam kilę. Iš čia? Taip. Iš čia kilom, išvažiavom, prasukom ratą ir grįžom atgal padaryti tokį įdomų dalyką. Atgal į kaimą. Aha, ir čia, kas čia buvo, koks nors garažas, rekonstravoti? Ūkinis pastatas. Čia ūkinis patalpas buvo, ten, kur po to pažiūrėsim, tvartys tie senoviniai, kur karvytės, čiaulytės, žinai, gyveno. Nu, tai vat, visas taip kaip senovės visi dalykai. Mhm. Okei, mes čia vėl vakarą iki kelių išėjim dirbant. Mes čia vėlai atvažiavom pas jūsų svečius. Žmonės dirba standartiškai čia į čipintos, o mes tai visada. Kaip verslo savininkai, tu bandymus savant? Visada. Vis dar. Kelies esat? Dviesi. Verslo savininkai. Dviesi mes įkūrėm ir dviesi ir neskaičiuojam kol kas dar šitą, žinai, laiką. Aš supratau. Tai gerai, prieš einant pasivaikščioti, papasako, ko jūs užsimat? Tai mūsų veikla paprasta, tačiau, žinai, nieko čia įspūdingo. Mes auginam svirplius, vabzdžius, žmonių maistą. Ir va šitas skanus daiktas, kurį tu dabar valgai, čia yra mūsų produktas, bestselleris šių metų, tai yra trašti donelės su svirplių miltis. Čia yra svirplių, ne? Čia yra ir nemažai svirplių. Bet tai yra labai naudinga, maistinga, sveika, inovatyvu ir skanu, ar ne? Žvengia iš manęs operatoriai. Bet ne juokas, mes už tą dainelę užėmėm pirmą vietą ir gavom aukso medalį Kaune parodoje rengtis prekių lietuvišką, kurį vertino ir restoranų šefai, ir aibė kitų žiūri narių. Visas tas daiktas čia yra padarytas iš svirplių masės? Ne visas, 20% šioje masėje yra svirplių miltų. Iš viso nepadarysi, nes svirpliai tiesiog turi labai mažai gliuteno ir ta masė nesuliptų.
Tai yra papildomų dalykų, kaip sėklų, miltų be gliuteno ir kitų dalykų, kurie duoda tokią masę ir galima iš jo padaryti tokį super maistą, kaip šitos danelis. Supratau, o kiti miltai yra kviečių miltai? Ne, tai yra specialus miltai be gliuteno, kviečių yra tik krakmolas, kuris irgi yra be gliuteno. Tai tos miltus mes importuojam iš Čečijos. Mhm. Tai čia visas šitas produktas yra be gliuteno? Taip, gluten free. Ir su 25% baltymų, 100 gramų. Aha, o tai... kava tikiuosi be svirplių? Ne, kava, žinok, iš vietinės parduotuvės šitos, kur tu parvažiavai. Ir jūs čia auginat? Taip. Nu gerai. Gerai, ponai, nekantraujam, einu pasižiūrėti. Einam. O čia klientai pas jūs važiuoja, ar ne? Ne, čia važiuoja tik tai kurieriai. Tai jūsų ofiso, čia mes pirmi, kas atvykom, niekas nėra matęs. Taip, jūs teisus, niekas nėra matęs šitą vietą. Čia yra mūsų svirplių ferma, mes užsidėsim halatus, kurie reikalingi šiaip dėl pačio, kad nebijotum, kai svirplys sušoks ir kad... O jie gali ant manęs sušokti? Ne, gali žinoma, bet nieko baisaus. Gal ir mum duokit, išsidėt, ką nori. Tai toks, kad dėl tos bendros tvarkos, to sterilumo, nes svirpliai labai lepus gyvūnai. Nu, vat, kai audinant jos čia, tai jie labai lepus iš tikrųjų. Ir bet koks, nežinau, jeigu tu esi peršalęs ir sloga ir panašiai, tai negalima. Gali užkrėsti. Gali užkrėsti ir užčilinti visą fermą iš karto. Ok. Tada jie krūva reikalų žinai. Ok. Ready? Prašau. Čia peržiūrėjau, kad nepriliptų. O, wow. Žiūrovas nejaučia, bet čia, kas pirmiausia, tai yra kvapas toksai, kaip nežinau, kaip duonos, sakyčiau, biški. Ir labai šilta, tokie drėgmėje jaučiasi. Ir garsas toks, kai vasaros pievoje, ne? Tai viskas, ką įvardinai dėl kvapo, čia labai skirtingai, žinai, kaip kam. Man labiau riešus gal toksai, bet va čia, nu, žinai, skonio reikalas. Drėgmė, taip, drėgmė turi būti nemaža 40%, kad viskas vyktų ir taip pat temperatūra apie 30-32 laipsnį. Galiu pasižvalgyti. Tai va, žinoma, prašau. O, tai mažiukai. Mūsų svirpliukai auga va tokiose dėžėse. Čia maži, nesenai supilti, dar tik tai pradeda savo gyvenimą. Šitoj pusėje, kaip matai, jau truputį didesni. O, wow, koks riebus. Jo, taip pat jie jau kur groja, jau jie pilnai užaudė. Svirklis groja tada, jau kai jisai būna pasiruošęs daudintis. Taip pat toj vietoj, kai jisai pradėjo groti, mes tada ir darom tuos veiksmus. Arba nešam į virtuvę, arba paliekam reprodukcijai. Nu, priklausomai tiek mums ko reikia, žinai. Aha. Tai vat visas šitas procesas suprastai ir vyksta. Ir tada tuos, kurios paliekam reprodukcijai, jie deda kiaušinius, rytasi toliau ir vat visas taip ciklas ir sukasi. Tai va, kaip ir matai, čia yra didesni. Sudėtus kiaušinius mes dedam į inkubacinę spintą, kur daugiau drėgmės, nes tada čia 8 dienas jie bręsta, pavadinkim, gyvena ir tada išsirita, tada mes jos susirenkam ir sudedam į dėžutės. Kaip? Kad suprastum, kaip tai atrodo, nes pats jisai išsiritęs, jo realiai vos eina pamatyti, tai mes viskas skaičiuojam mililitrais, žinom, kiek mililitrai yra svirplių. Tai mes, į dėžes pilim mililitrais tiek ir tiek mililitro. Tada žinom, yra paskaičiuota, tiek maždaug užaugus jau bus vienetų ar tų kilogramų pagal tai. Tai viskas pagal, nu, nesuskaičiuosi pagal vienetą. Kaip įvertinti reprodukciją iš vieno svirplio, per kiek laiko, kiek svirplių galima užauginti? Labai skirtingai. Matai, kad, pavyzdžiui, tu turi dėžę su svirpliais, kaip ir matai. Ir mes neatsirinėjom, kur patinas, kur patelė. Nes kiaušinis dada patelės. Taip. Tai mes, kai darom reprodukciją, atsirinėjom tiesiog gramais, o tiek į perdirbimą, tiek į reprodukciją paliekam. Ir tu nežinai, kiek ten iš tų patelio, kiek jau patinu. Bet kiaušinių viena patelė padeda per 1,5 mėnesio, gali sudėti iki 1,5 tūkstančio maksimum kiaušinių. Aha, tai žodžiu, per 1,5 mėnesio iš vienos, iš svirpliuko gaunasi 1,5 tūkstančio svirpliukų. Taip, jie... O pagal masę, jeigu tai pasakyti, kaip... Tai pagal masę lygiai taip pat jie daudžinasi pagal geometrinę progresiją. Jeigu tu neišneši jų niekur ir palėti daudžinimus, tai tu labai greitai užčeli tą. Nes vienas svirplys, nu, tai sveriasi 3 gramus, tarkim, ne?
Tai dabar žiūrėk, jeigu iš 3 gramų 1500 kartų padaugint, tai kas vienas. Užaugus jau iš vieno svirplio tu gali gauti 4,5 kg, ne? Per 1,5 mėnesį, žodžiu, per mėnesį 2 kg. Jisai deda, tiek laiko deda kiaušinius. Nuo kiaušinio iki nuėmimo, tarkim, kol užauga per visą ciklą, trunka 35 dienos. Tai dar geras mėnesis. Aha, supratau. Žodžiu, per 3 mėnesius iš vieno svirplio 4 kg. Galima skaičiuoti taip. Aišku, nieko. Šia tokia teorija. Taip praktikai ne visada būna, nes mes nelaikom taip ilgai. Aha. Nes kuo toliau, tuo jisai lėčiau tos kiaušinius deda ir panašiai. Ir tada jo visos įsilėtėja, nu jau kaip ir žmogus jau įsisensta. Tai mes nelaikom, mes palaikom savaitę dvi, priklausomai, kaip mums reikia užbūsti, užkelti visą tai. Ir tada mes juos jau čilinam ir dedam į. Klausyk, čia kosminis produktyvumas, jeigu jo... Produktyvumas, taip. Čia tiesa. Čia ant manęs... Ne, čia poreku pustoja, tai gal... Tiesiog, ne? Ja. Okay. Tai produktyvumas tikrai geras ir tarčiam, jeigu tu orientuojasi tik tai į savo tos fermos užveisimą greitą, tai tu labai greitai. Per vieną ciklą, žiūrėk, tu per vieną atsiveži 10 svirpliukų, tavo jie pridėjo, tarčiam, nu jeigu turim pilvą, ten po 700 kiaušinių tiek vienas, ne? Tai po antrą ciklą tu turi ne 10 svirpliukų, o 7000 svirpliukų. Iš 7000, nu, sakau, diametrai yra progresija. Okay, taip, va. Taip jie veisėsi. Tai ir, bet atitinkamai ir viso aplinkui daugiau ir pašaro, ir vandens, ir priežiūros, ir to pačio darbo, ir panašiai. Čia, kokio dydžio čia yra ferma kvadratų? Šita ferma gal yra apie 50 kvadratų. 50 kvadratų, ar ne? Ja, tai vat, anksčiau čia galaudavo, aš nežinau, senais laikais gal turis 3-4 karves pavadintim. Tai vat, lyginant 3-4 karves, tai tiek, jas tau proteinų gali užaudinti. Aha. Ten 100 kg tos mėsos, nu tai kilogramą kažkiek ten tų baltymų, o čia 5% per kilogramą ir mes per kilogramą per mėnesį už 800 kg galime. Šitie 50 kvadratų per mėnesį 800 kg? Iki 800. Po karvę praktiškai? Jeigu tai skaičiuosi, tai jo, žinai, po karvę, bet jeigu skaičiuosi baltymų kiekį, tai čia keletą kartų daugiau. Ir jeigu skaičiuosi, kiek pašarų mes užšeriam, tai 10 kartų mažiau. Bet tam ir yra tas, ant to visas tas verslas ir paremtas, ant to tvarumo, kad su mažom sąnaudom užsiaudinė didelį tiečiai baltymo. Aha. Ar žiūriu, čia matau vieną kitą. Ar yra rizikos, kad, tarkim, jie kur nors įlys, aš parsivešiu ir pas mane namie užsivešiu? Nėra buvę, dar aš nekart nemėjomės, ne kolega, niekada dar nebuvom parsivežę. Taip ant savęs. Nenorėčiau ryte pabūsti ir rasti... Ir groja. 800 kg ir... Dėl maitinimo noriu paklausti. Mm-hmm. Kiek va šita ferma suvalgo? Kuom jūs maitinat šis tuos svirpliukus savo? Tai svirplius maitinam grūdinių kultūrų pagrindų pagamintų pašarų. Kad taip įsivaizduoti, tai yra smulti kombikorma. Ir pagrindas tai kukurūzai, žirniai, visos grūdinės kultūros. Tai va tos pašaros mes importuojam iš Suomijos. Nu, ten, kur ir idėjas, iš kur parsivežėm, žinias iš kur, tai aš ten ir pašaras vis dar vežam iš jų. Kiek kilogramų maisto reikia sumaitinti per mėnesį, kad va, jūs gaunat 800 kilogramų jau produkcijos? Nu, tai po 1,5 toną. 1500-1700 kilogramų pašarą. Kiek žmonių aptarnauja šitą fermą? Vienas. Vienas? Tai vat vėl sustainability. Tai ir vienas gali aptarnauti dar daugiau, nei kad šitą fermą. Nes tas žmogus, tarkim, neužtrunka pilnos darbo dienos, darydamas visus darbus. Mhm. Arba tas pats žmogus gali aptarnauti tokį didžią fermą ir dar gilinti savo žinias į būtent šitų vabzdžių pramonę, kas liečia audinimą, kaip dar. Nu, bet turi laikas dar brainstorming galvoti vienas, pavyzdžiui. Nereikia jam čia visos darbo dienos. Ar šitas maistas yra tinkamas vegetarams arba veganams, kaip pojama? Veganams tikrai ne, nes tai yra gyvulinės kilmės. Okay. Tai veganams ne, o vegetaras sunku pasakyti, nesu aš labai šalininkas tos mitybos. Tai va tiek pakalbu, tarkim, per parodas ar dar kažkur, kur ateina tie žmonės paragauti ir sako, aš vegetaras, bet aš valgau. Tačiau vat, priklauso nuo vegetaro. Ant kiek jis ten ką valgo? Jeigu esi nevalgai mėsos, bet valgai žuvės, esi pesketaras, o jeigu nevalgai mėsos, valgai... svirplius, tai kas tas insektaras? Insektaras, dar dabar yra toks naujas trendas ento veganas. Ento veganas. Jo, ento tai yra entomophology, tai yra svirplių valdymas. Tai vat ento veganas. Tai veganas, bet valgo aplamai vabzdžių. Tai,
Tai toks, nu, nonsensas, nelabai suprantat, prasme, tai tu vegan, nu, čia jau rylas daiktas. Nors mūsų veganai puola šiaip labai. Nu, bet nieko blogo mes ir nedarom, bet tiesiog matau komentarus, ar buvo kažkokio išėjimo, kažkur, nu, viešoje erdvėje. Taip pat pakomentuoja kartais. Tai va, tai galima įti gamybą, čia yra tokia perinamoji patalpa, kur čia žūsta svirpliai pavadyti. Žūsta negražu žodis, nežūsta jie. Svirplius mes nuimam šaldymo būdu, tai kaip jie šalta kraujai, tai kaip ir gamtoje, tiesiog užmiega ir viskas. Iš šaldytuvą sudedat ir jie užmiega. Užmiega, viskas. Tai va, čia yra... Targiai laiptelis, labą dieną. Prašau, užeitit. Čia yra tokia mūsų mini gamyba, kur mes vat, ir darom visus savo produktus. Apdirbam svirplius ir gaminam visus kitus produktus. Tai tos pačios džiovyklės, kuriuose vyksta svirplių džiovinimas, krosnis. Čia, kaip matai, jau svirpliai yra su prieskoniuoti ir su prieskoniais. Tai vat, dabar dedam į krosnį, kad tą skonį uždėti užtepam ir tada atvėsta ir įpakavimą. Jūs iškepat juos, ar ne? Ar išdžiovinat? Tai pats procesas yra taip. Paimam žaliavą, blančiruojam, išdžiovinam, tada sausą patį svirplėje dedam prieskonius ant jo ir kad tą skonį, kad jisai liktų, dar mes užtepam, raustinam, pavadinkim taip. Aha. Ir tu gauni tą, ką esi valdęs, kaip ir minėjai. Tai vat gauni tą tokį produktą ir viskas, tada įpakavimą. Tai čia nėra labai sudėtingas procesas, tai kai kurie procesai ilgi. Tas pats džiovinimas trunka ganėtinai ilgai. Mhm. Ir vis. Svirplys nėra niekaip išvalomas ten, kas sraigės sako, ten maitina kažkais miltais, kad jos išsivalytų. Svirplys koks buvo, toks ir liko, tik kad sudžiovintas. Jisai yra išvalomas, bet nieko specialaus. Mes tiesiog, vat, kaip ir minėjau, jos paskirstom, kas į pradžią produkciją, kas į gamybą, nu į čia. Tai jie pabūna parą laiko be maisto, tik su vandeniu, ir vat, tai va išsivalo. Okay. Ir va tada jau ją užmiega ir tada atėna čia. Tai vat per tą laiką jie išsivalo, išsipurto viską, kas buvo audimo toj dėžiai. Ir tada jau atėna švarus ir viskas. Tai va. Palyginti neseniai Lietuvoje atsiradusi idėja žaibiškai išpopuliarėjo. Praėjusi pandemija į šitą verslą įpylė reaktyvinio kūro ir jie šovė. Šovė, apyvartos dvigubėjo, jie stipriai augo, žmonių skaičius augo, tiesiog šovė į kosmosą. Paštomatai šitas verslas. Nedaugelį žino, bet šita bendrovė yra iš tikrųjų valstybinė kompanija, kuri priklauso Estijai, Estijos paštui. O Lietuvoje jie puikiai žinomi ir žinomi pavadinimu Omniva. Taigi jūsų dėmesiui, paštomatai ir Omniva. Pasižiūrėkite. Sveiki, Simonai. Labas. Kur paštomatas? Už kelių kvartalų. Neturit vietoj paštomatą? Vietoj ne. Kodėl? Visi paštomatai turi dirbti, kaip ir visa infrastruktūra. Aha. Aš tikėjau, kad žinai, nu, kur nors mes rasim bent kartoninį kažkokį pavyzdį, apie kurį galėtumėm pakalbėti. Ar tiesa, kad Omniva yra valstybinė kompanija? Taip, mes esame Estijos pašto dalis. Estijos paštas yra valstybės valdoma įmonė, tik tiek, kad ne Lietuvos, o Estijos. Tai mes taip esam valstybinė kompanija. O galvoju, jums galioja kažkokie, nežinau, viešųjų pirkimų įstatymai, kai jums reikia nusipirkti popieriaus, jums reikia pirkti? Ne, mes turim vidinės taisyklės, vidinės tvarkas, tai mes nesam taip jau reglamentuoti galbūt kaip jie Estijoje ten vietoj. Nes mes tokią dukterinę kompaniją turim ir Lietuvoje, ir Latvijoje dalinys. Aha, jūs kaip skaitės akcinė bendrovė? Uždaroja akcinė bendrovė. Pelno siekinti organizaciją. Aš galvoju šiaip dabar iš mūsų, ką mes laidoj turėjom. Ir ko neturėjom, nedaugelį žino, kad Lietuvoje veikia, va, Enefitas yra Estų irgi, ne, energijos operatorius, tada yra Elektrumas, kur yra Latvijos,
Tada Omniva yra Estijos. Kas dar čia tokių yra estiškų valstybinių kompanijų, kurios veikia kaip verslo normalios kompanijos ir niekas net nežino, kad tai valstybinės kompanijos? Turėjom tą diskusiją su kolegomis Estijas prieš 2 savaitės, kai lankėsi Vilniui. Tai valstybinių neradom. Radom privačių, ten automobilių versle yra, bet iš valstybinių neturim. Tai šitą vietą tikrai turbūt jie turi ko pasidžiaugti, nes jie tą plėtrą daro į kitą šalis. Tai šitą vietą mes Lietuva turbūt šiek tiek atsiliekam. Kiek laiko jūs Lietuvoje veikiat? Tai oficialiai vėlgi buvo istorija, kad Estai nupirko vieną įmonę Kaune, kuri užsiminėjo kurjeriniam paslaugom. Tai ta įmonė buvo nupirkta 2012-2013 metais. Ir tuo pat metu Estijos paštas įsteigė dar vieną įmonę čia Vilniui, kuri užsiminėjo arba pradėjo investuoti į paštomatų infrastruktūrą. Tos dvi įmonės 2013-2014 metais buvo sujungtos. Tai dabar kaip skaičiuosi? Tai ta įmonė, kuri Kaune buvo, kuri buvo nupirkta, tai jai yra 16-17 metų jau. Aha. Bet Estai, kurie įsteigė antrą įmonę, tai jai nėra dar 10 metų. Aš galvoju, kam kilo iš vis idėja, kad tokie paštomatai reikalingi? Jau buvo rinkoje žaidėjų, ar čia jūs vieni pirmieji? Pirmųjų? Mes, galiu aš drąsiai sakyti, kad vieni pirmųjų šitam regione, bet pati pradžia buvo 2011 metais Vokietijoje. Vokietijos paštas pirmas šitą sprendimą pristatė gatvėse. Aha. Bet vėlgi čia kultūriniai dalykai, kaip žmonės priema, ar jie nori gyvo bendravimo, ar jie nenori gyvo bendravimo. Tai čia Baltijos šalys ir Skandinavijoje tas modelis daug labiau prigijo, negu kažkur kitur vakarų Europoje, nes mes tiesiog nenorim tiek daug bendrauti ir matyti kurjerio. Mums geriau eiti prie metalo dėžės ir iš ten atsiimti siuntą. Aš galvoju, kodėl šitas modelis paėjo, ne? Nes tu gali atsiimti Lietuvos pašto skyriuje, ne, jūsų konkurentas turbūt laikomas, ne, yra. Taip. Visi buvo pripratę, kad yra Lietuvos paštas, eina į skyrių, atsiima, gali atsiimti parduotuviai kažkokio, tai ten, nežinau, pigų, dar kažkai tie didieji, kurie turi savo logistikos ar paskirstimo kažkokias vietas. Gali gauti namus, tau gali atnešti. Ir kodėl dar atsirado vietos dėžutėj, kur žmogus kažkodėl tai nori ją naudoti? Tai vėlgi yra keletas dalykų apie tai, kokia situacija yra dabar, 2021 metais, plus po pandemijos, ir tai, kas buvo, kur aš galiu komentuoti, galbūt 2014, kada aš atėjau, tai niekam nereikėjo tų paštomatų. Kaip ir tu minėjai, visiems buvo gerai, kad pas juos atvažiuoja į namus. Kažkur galbūt kažkoks atsiemimo taškas yra. Mes vis laik turėjom galbūt savo nuomonę, kai šiek tiek pažinom tą rinką, kad vis tiek standartizuotas procesas turi būti. Jeigu tu eisi kažkur į kažkokią atsiemimo tašką, atsimt siuntos, vienoj parduotuvėje tai yra gėlių parduotuvė, kitam prekybos centre yra, aš nežinau, raktų dirbtuvė. Ar jie veikia, neveikia, kokios darbo valandos. Labai, labai sunku standartizuoti procesą. Tada yra pristatymas į namus. Tai čia buvo esminis mūsų kaip toks konkurencijos laukas. Pristatymas į namus ir atsiemimas pašto skyrių. Į pašto skyrių aš nenoriu eiti, nes ten labai didelės eilės. Mhm. Ja, tiesa. O su kurjeriu, o kodėl man reikia kurjerio laukti, kad aš galbūt galiu ir pigiau tą siuntą pats nueiti ir atsimti į paštumą. Bet čia jūsų verslą realiai ištraukė pandemiją, turbūt. Ne. Ne? Ne. Mes visada tikėjom, kad čia sproks, kad tai yra gerai, nes čia yra gerai visiems. Čia yra gerai elektroniniai parduotuviai, kadangi tai yra efektyvesnis būdas pristatyti siuntas. Tai yra gerai vartotojų, nes jam nereikia prisitaikyti ir laukti kurjerio. Ir jam tai irgi yra pigiau. Mums kaip vežėjui tas būdas irgi yra efektyvesnis, kadangi mes vienu metu galim pristatyti daugiau siuntų, mes tausojam gamtą, mes galim efektyvesni būti ir panašiai. Reikia tik tais infrastruktūros. Ir čia prasideda investicijų klausimas, nes tu turi labai tikėti. Ir mes tikrai pamatėm, kad mes nenorim būti to home delivery, pristatymo į namus žaidėjai. Mūsų stiprybė bus tas B2C segmentas, galima sakyti taip. Ir mes norime eiti per standartizuotą, automatizuotą procesą ir investuoti į paštomatus. Ir mes tą darėm. Iš principo, šiandien dienai, kiek mes turim paštomatų, mes lygiai tiek pat jų turėjom 2019 metų gruodžio 31 dieną. Pandemija pasiekė Europą ir Lietuvą ir lockdownas buvo pirmas 2020 kovo. Tai dabar koks buvo apkrautumas tada ir koks dabar? Tai aišku, dabar yra didesnis apkrautumas, bet mes žinojom, kad čia bus kitas didelis poreikis iš rinkos.
Ir aišku, kai pandemija atėjo, kas atsitiko, kad mes turėjom pajėgumų, mes buvom dvigubai išplėtę tinklą ir mes buvom tam pasiruošę. Ir nusigrėbėm visą, iš principo, visą prieaugį, kuris atėjo per COVID pandemiją. Mhm. Tai tiesiog, aš nenoriu sakyti, kad pasisekė, matyti sėkmės kažkokios buvo, bet ta komanda, kurią mes turim ir visos mūsų ten idėjos ir visas mąstymas ir strategija dar labiau pasiteisinti. Aš tikėjausi, kad mes atvažiuosim į kažkokią logistikos bazę, paskirstimo centrą. Terminalą tokį. Terminalą. Kūros stovį. Taip, teisingai. Aš pasižiūrėjau į jūsų darbuotojų skaičiaus kitimą ir ten kažkokiu momentu buvo dropas stiprus. Uh-huh. Kodėl taip atsitiko? Jeigu ištem tą kreivę, tai tas yra ta tendencija kiekvienais metais. Mes ruošiamės pikui, pikas pas mus yra lapkritį gruodį ir dalis tų darbuotojų po gruodžio 31 dienos, kadangi jie būna priimti kaip laikinam periodui, mes juos tiesiog paleidžiam. Ir tada dalis jų pasilieka, jau pasitinkant sausio, tai vasario mėnesį naują siuntų lygį, o dalis jų išeina. Ir taip kiekvienais metais. Mhm. Kiek jūs priima tų žmonių, bet laikinam tam pikui užgesinti? Mes dabar apie 100-150 priimėm. Tai vėlgi, regionas regionui nėra lygų. Tai kaip vyksta dalykai Šiauliuose ir kokie iššūkiai yra, ir kokie iššūkiai yra Vilniui, tai yra dvi skirtingos situacijos. Šiauliuose yra lengviau žmonių? Šiauliuose yra lengviau. O Vilniui daugiau užtrunka. Kai buvo didysis šuolis darbuotojų, ne? Čia aš suprantu, čia nuo 2019, nu, prasidėjo pandemija ir jums reikėjo ten staigiai visus darbinti. Kokie buvo iššūkiai, nes visi iš vis į kurjerį žiūrėjo tam tikrą prasme, kaip einančius į karo lauką, ne? Jie važiuoja ten, kas su kaukė, be kaukės, dar neaišku, kaip ten viską elgti, žinai, tu bijai prie to žmogaus prieitis, tau duoda dėžė, ar ta dėžė neapkrista, nu, va, tokios fobijos buvo daug. Bet kaip patys darbuotojai jūsų priiminėjo šitą klausimą? Tai darbuotojai, vėlgi, darbuotojai, matyt, arba tie, kas dirba toj sferoj, jie tam tikrų daugiau atsakymų žino. Nes jeigu, vat, kaip tu minėjai, tu matai dėžę ir tau baisu paimti ją, bet kurjeris, tas, kuris duoda tau tą dėžę, jis jau žino. Ten jam savaitę laiko yra pasakojama ir aiškinama, kad ten popierinių paviršių, pagal visą informaciją viešai prieinama pasaulyje, ten nėra galbūt tiek daug tų bakterijų, ar tau viskas yra gerai, tu turi apsaugos priemonės, tu dezinfekuok rankas, paviršius ir taip toliau. Tai pradžioje, aišku, kaip ir visiems, čia tos pirmos kelios dienos ar ta pirmą savaitę, tų klausimų tikrai daugiau buvo, bet į visus tos klausimus atsakai. Svarbiausia, kad tie žmonės saugotųsi save ir jie patys irgi jaustųsi saugiai darbe ir kad jaustų, kad ir darbdavys jais rūpinasi. Nes mes irgi ten ir supirkom ir visas apsaugos priemonės, ir tam papildomus draudimus. Išleidom irgi ten, tokius įsipareigojimus, kad tu turi laikytis tam tikrų instrukcijų, nes tai yra jau nebe apie tave. Tu turi saugo ne tik save, bet ir savo komandą. Mhm. Tai čia tas, va, tas turbūt mums buvo sunkiausia, kaip nepraleisti, vėlgi ten tuo metu mes turėjom 300-400 žmonių, kad kažkur nepraleisti vienoj vietoj, nes aš kaip sakiau, blogiausio atveju, kas gali atsitikti, tai mes tiesiog uždarysim vieną iš 5 sandėlių, o kadangi viskas yra grandinėse, tai jeigu tu vieną sandėlį uždarai, tai tu iš principo uždarai visą organizaciją. Tai čia buvo dalykai, dėl kurių mes turbūt vadovų komandą nemiegojom naktim. Kas sudaro iš vis jūsų visą infrastruktūrą organizacijos? Na, aš suprantu, ką aš matau. Matau paštomatus, ane, tinklą jau, matau busiukus, matau darbuotojus. Kas dar? Logistikos centrai jums reikalingi kažkas? Jo, yra terminalai, va, kaip tik dabar irgi norim sugalvoti, tiksliau jau sugalvojom, ką norim daryti, tik tai ieškom ir konkursuojamės, norim vidury Lietuvos po 1,5 metų pastatyti 20 tūkstančių kvadratinių metrų terminalą su automatizuota rūšiavimo linija. Tai be abejo, mums reikia ir administracijų žmonių, mums reikia rūšiavimo technologijų, kurių dar nelabai turim. Turim vieną Kaune, bet tikrai trūkstam, kadangi srautai yra pakankamai išaugę, tam, kad dirbti efektyviau, marketinginis biudžetas mums reikalingas. Mes save pozicionuojam daugiau ne kaip logistai. Mes nenorim būti tai tie, kurie veža siuntą iš taško A į taško B. Mes truputį norim plačiau žiūrėti. Mes dalyvaujame elektroninį komerciją. O ten yra tikrai daug. Kam jums reikalingas marketingas? Tam, kad marketinginis biudžetas. Mes turim apie 6000 aktyvių verslo klientų ir maždaug per metus apie 500 000 skirtingų privačių siuntėjų arba gavėjų. Vadinasi, jeigu tu turi poreikį siūsti ar gauti siuntą, tai mes turim tave lygiai taip pat pasiekti. Dėl to, kai kalbam apie siuntų bendrovės,
ten kaip čia, galimybių yra daug daugiau. Ir mes turbūt dėl ko sėkmingai konkuravom nuo 2015, nuo 2016 metų, kada pasakėm, mes ne logistai. Taip, mes galim siuntą pristatyti kažkur. Bet mes norim padėti elektroniniam parduotuvėm augti. Per infrastruktūrą, per pasakymą ir pažinimą jų klientų, nes mes turim daug bendrų klientų. Jūs dar, čia vakar, man atrodo, kada išėjo pranešimas apie Neryje iškilusią laisvą statybą. Taip, mūsų. 3D printingas mūsų. Tai mes, kaip ir minėjau, mes norim išplėsti irgi tą produktų krepšelį. Ir kadangi kas vyksta Lietuvoje ar Baltijos šalyse, ateina globalus pardavėjai, Zalando, About You. Su jais konkuruoti iš principo neįmanoma. Lietuviškam bizniui neturi tiek pinigų lietuviškas verslas. Bet tai nereiškia, kad reikia uždaryti parduotuvę ir viskas. Galima savo prekes pardavinėti ne tik Lietuvoje, ne tik Latvijoje, ne tik Estijoje. Galima pardavinėti tiem patiem vokiečiam, prancūzam, lenkam ir taip. Kadangi pasaulis tapo globalus, koks skirtumas, kur tas tavo pirkėjas yra? Ar jis yra biržose, ar jis yra Paryžiuje? Kaštai pristatymo siuntos galbūt bus didesni, bet nu, čia yra komercija. Ir mes pamatėm tą ir sakom savo klientams, mes jums norim atidaryti platesnę geografiją. Ir čia, ką mes norim, tokia edukacinė šiek tiek forma, norim savo tiem klientam, kurių turim tūkstančius, pasakyti, tavo galimybės yra didesnės. Va, sakai žinutė, ne, kad nori pasakyti lietuviškam verslui, kad galimybės yra platesnės. Bet jam nuo to nepalengvėja, ne. Jeigu aš turėjau šopą lietuvišką su LT ten raidelėm galene, ir staiga mano omniba sako, aš nuvešiu tavo siuntą į Ameriką, nuo šiandien tavo rinka yra Amerika, gali būti, ne. Tai ką tai reiškia, kad, nu ne, man vis tiek reikia susitvarkyti saitą, atsus daryti į Ameriką tada, ne, išsiversti puslapį kaip minimum, ten gal paisyti kažkokių vietinių ten tų jurisdikcinių reikalavimų, ar ne? Taip, mes nesakom, kad mes išspręsim, ar ne, ir jis sąskaitą pervesim mėnesio pabaigoje į pelną. To mes dar negalim pažadėti. Bet mes norim kiekvienais metais sukurti kažkokią pridėtinę vertę, tam, kad palengvinti jam. Nes tai yra kelias, priešingų atveju, jeigu jis nesiplės į užsienį, tai tie, kas ateina iš užsienio, tiesiog nebebūs įmanomas konkuruoti su jais. Estų bendrovė gelbėja lietuvišką verslą. Stengiasi tie, kas nori, kad jiem padėtų. Įsivaizduokit, Zairo vis dar remia mūsų laidą. Nebereikalo, visi moka skaičiuoti. Aš galvoju, kad žiūrovai įvertino Zairo programėlę, jie naudojasi, pardavimai kapsi, todėl jie mus ir toliau remia. O kodėl neremti, jeigu Zairo tikėtina gali būti geriausias įrankis pirmai jūsų svetainiai? O kodėl? Todėl, kad tai yra greitas įrankis. Jūs greičiau negu per valandą galite pasileisti savo svetainę. Na, o mes iš savo pusės, kaip proto industrija, jums organizavom nuolaidą iki 72%, 3 mėnesius nemokamai ir domeną dovanų. Taigi įsiveskit mūsų kodą proto industrija ir naudokitės. Paskutinis asociacijų blicas šiais metais. Aš pasakysiu tavo prekinį ženklą, įmonės pavadinimą, vardą, pavardę, vietovę ar kažkokį tai išsireiškimą. Tau reikia pasakyti, kokia tavo asociacija. Pirmas žodis, koks šauna į galvą, tai išgirdus. Geras. Gerai? Ok. Kalėdų senis. Barzda. Dovanos vaitystė. Su džiaugsmu ir atradimais. Senelis šaltis. Rusiška vaitystė. Su tuo, kad žmona sako, kad tai nėra teisingas pavadinimas. Mėlynas. Blikas. Fejerverkus pardavinėja, ne? Žvaigždė. Fejerverkai. Vilniaus centrinė universalinė parduotuvė. Pigolti atsimiu taškas. Pidi stovėjimo aikštelė. Per mažai vietos, blogas susisiekimas. Prekybos centras Panorama. Vienas iš didžiausių mūsų distributorių Vilniuje. Mano labiausiai lankomas prekybos centras. Šalia buvusio ofiso. Prekybos centras Europa. Laukiu, kas iš jo gims po rekonstrukcijos. Su prabanga man labiau toks gal susijęs. Akropolis. Seniausias. Mainstreamas. Leidžiu savo kartą į 2 metus ten nuvažiuoti. Ogmios miestas. Galėčiau palyginti su Urmo bazė. Balaganas. Net nežinau, ar esu buvęs. Gal vieną kartą esu buvęs. Toliausiai. Prekybos centras Mega. Pravažiuojant, sustot į Rimi, kažką nusipirkt, kad nereiktų Nidoje eiti į parduotuvę. Liuks. Mega yra tas, ko nėra Akropolyje. Kaune. Prekybos centras Babilonas. Vienintelis didesnis distributorius Panevėžy. Dainiau,
Prekiniai ženklai paprastai investuoja tai, kad jie būtų solidus, prabangus, jeigu jiems to reikia, bet kokiu atveju, kad būtų vertė, kad būtų brangu, kad išgirdus prekinį ženklą būtų brangu. O čia pigu, pigu LT. Nebuvo su mąstymo kažkokiu momentu, kai pradėjo augti, kad galbūt pigu LT skamba pigiai. Labai dažnai gaunam šitą klausimą, bet mes vadovavomės kita šitiek logika. Vis dėlto pati elektroninė komercija į savęs neša tam tikrus kelis momentus. Vienas dalykas yra patogumas, kitas dalykas vis dėlto dėl mūsų kaštų struktūros, lyginant su tradicinė mažmena, mes sugebėme veikti mažesniais kaštais. Ir dėl to iš tikrųjų natūraliai pas klientus kilo lūkestis gauti geresnę kainą. Tai pigu labai lengvas žodis, 4 raidės. Niekam man gyvenime nereikėjo pakartoti mūsų įmonės pavadinimo. Be abejo, kartais galbūt kitiems atrodo asociuojasi, kad pigu yra nekokybiška, bet mes patys investuojame labai daug į procesus ir į klientų patirtį. Ne? Ir iš esmės tie žmonės, kurie pas mus pradeda pirkti, kurių šiuo metu yra jau arti 1,5 milijono pirkėjų, realiai jie nenusivilia mūsų paslaugą ir perka vis dažniau. Tai šioje vietoje ir mes bandome prie to pigu LT, prie to ale pigu nekokybiška, pridėti eilę kitų atributų kaip greitą, vis dėlto patikimą, lengva ir mes, kai darome tyrimus su klientais, klientų apklausas, tai mes matome, kad vis dėlto šitie elementai, atributai prie mūsų prekės ženklo, jie kaip ir kabinasi. Jūs dabar esate ne tik tai, kaip čia, savo prekių pardavėjai, bet ir įsileidot marketplace'as, ne, kaip lietuviškai pasakyti, turgus koks. Prekyvietė, ne, kur leidžiate ateiti kitiems su savo produktais, turėti savo akauntą ir prekiauti. Kiek tai leido jums užaugti? Tai yra vienas iš pagrindinių mūsų dabar augimo variklių, sakykime taip. Prekyvietė jau sudaro apie 20% visos mūsų apyvartos ir apie 30% viso užsakymų skaičiaus. Tai mums pavyko pasiekti per 2 metus laiko, tai yra 2 metai, kai mes jau turime būtent prekyvietės funkcionalumą paleidę, tai šioje vietoje vienareikmiškai mes matome labai didžiulį potencialą ir tai pasiteisino. Ne? Mes šiuo metu turime apie 4000 prekybininkų, Lietuvoje turime apie 2000, Latvijoje ir Estijoje turime ten šiek tiek daugiau negu po 1000 ir matome, kad tai didžiulis potencialas. 5 metų laikotarpį mes planuom turėti apie 10 tūkstančių prekybininkų. Visa apyvarta, kurią mūsų grupė sugeneruos šiemet, bus apie 300 milijonų. 5 metų laikotarpį mes planuojame 1 milijardą ir būtent pusė, daugiau negu pusė visos šitos dalies atneš būtent marketplace'as arba trečiosios šalies prekybininkai. Okay, susakėjai labai daug informacijos ir man iškart daug klausimų iškilo. Negi rinkoje nėra jau sukurti sprendimai išbandyti, kur tu nueini, susimoki ir tau sako, va, nori marketplace'ą daryti, va, yra sprendimas, kainuoja ten, nežinau, 500 tūkstančių, dėkis ir daryk. Bet jūs einat ir rašot savo kodą, vargstat kažką darot, bandot ar ne. Lygiai taip pat su sandėliu, ar jūs rašot savo kodą, ar jūs nuėjate ir nuperkat jau sprendimą, kai jūs diegiate ten visi telferiai, ten robotukai, tas anas, kad išgauti efektyvumą. Kaip vyksta? Standartinėms verslo procesam mes naudojam profesionalius įrankius. Tai sandėlių valdymas, atsargų valdymas, apskaita, visi šitie dalykai mes naudojame trečiųjų šalių geriausius pasaulinius įrankius, nes jie tikrai yra išdirbti, ne? Pas mus šiuo metu yra, artėjom link 100 žmonių IT padalinį darbuotojų ir realiai jie su jų pagalba mes galime daryti labai greitai, labai lankščius sprendimus, bet mes, kaip ir sakau, fokusuojamės tik tais į svarbiausius verslo procesus, kurie būtent ir generuoja vertę. O pagrindiniai verslo procesai mūsų atveju tai yra, pirmas yra dalykas iš klientų pusės, ne, tai mūsų websaitas, realiai ir su eilė funkcionalumo jame. Ir kitas dalykas yra marketplace'as, tai yra būtent marketplace'o būtent funkcionalumas, kuris siejasi su mūsų website'u, ne su mūsų e-commerce sistema. Būtent šitą dalį mes valdome patys. Ar gali būti, kad vieną dieną jūs būsite tik tai marketplace'o platforma ir neturėsite jau savo produkcijos? Tai būtų mūsų siekiamybė, nes iš tikrųjų mes su marketplace'o platforma paleidimu, mes iš tikrųjų prieiname prie to, kad mes periname į kitą įmonės vystymo etapą
ir veiklos modelio etapą, kai mes norime būti platforma, mes norime būti apjungianti platformą visus pardavėjus, mes nenorime konkuruoti su pardavėjais, mes norime, kad jie prekiautų per mus, kad jie kurtų vertę klientui, o mes teiktume jiems paslaugą. Tai jeigu mes surasime pakankamai prekybininkų, kurie užtikrins gerą paslaugų kokybę ir konkurencingumą klientams, tai be abejo mūsų siekimybė yra patiems neprekiauti. Mhm. Kol to nėra, tai mes turime užtikrinti tam tikrą reikiamą atsargų lygį, neatsargų kainų lygį, tam tikrą serviso lygį, greitį, ne kai mes turime prekes pas save sandėlyje, tai tada mes tai turime patys daryti. Bet ką mes matome, kad labai sėkmingai dalis mūsų apyvartoje būtent generuojame iš prekybininkų, nes sparčiai didėja ir mes šiek tiek lenkiame netgi savo planuotus skaičius būtent šitoje vietoje, tai mes labai džiaugiamės, kad tai auga. Ne? Tai mūsų, sakyčiau, tas ultimate goal yra po kažkiek metų būtų taip patiems neprekiauti. Ar yra dilema, kai jūs tą pačią prekį turit patys ir jūsų sistemos dalyvis ateina su to pačiu produktu ir nežinau, tada kaip jūs darot su kaina? Tai dilemas nėra. Kas pasiūlo geresnę kainą klientui, tas laimi buy buttoną. Tai buy button yra tas būtent pagrindinis mygtukas spausti, tai kieno prekė. Ir paskui yra kitų pasiūlymai. Ne? Tai iš esmės mes pas save esam sukūrę laisvos konkurencijos sąlygas. Iš esmės, jeigu tu pasiūlai klientui geresnę kainą negu būdamas prekybininkas negu pigu LT, tu laimi buy buttoną ir tu gali parduoti klientui daugiau. Nes nu, vis tiek laimi daugiausiai tas, kuris laimi tą buy buttoną, mygtuką pirkti. Ne. Geriausia kaina jūs pakeliat viršų? Taip. Ar už tai reikia susimokėti papildomai ar ne? Nereikia. Nereikia? Ne. Tu turi tiesiog geriausią kainą, tu važiuoji viršų. Labai paprastas. Kokia yra vidutinė jūsų marža elektronikos prekių segmente? Mažiau negu 10%. Mažiau negu 10. Vis tik tai yra nemažai, nes šiaip jūs būtų galima priskirti turbūt prie didmenininkų, ar ne? Kad pas didmenininkus yra turbūt 3-4%. Mūsų marža yra praktiškai 2 mažesnė negu standartinių prekybininkų. Tai, kurie turi parduotuvę. Jie turi parduotuvę. Tai jų būna virš 10%, pas mus ten ženkliai mažiau negu 10, arčiau netgi link 5, sakyčiau. Sakai, kad tavo siekiamybė yra kompaniją nuvesti iki to, kad jūsų marketplace'as būtų vis daugiau su išorės, ar ne, klientais. Kai kalbant, tarkim, apie Amazon ar ne platformą, galima pastebėti procesą, kad jie stebi, kuriems iš jų platformos dalyvių gerai sekasi ir jie daro tokį grubų veiksmą, kaip perima, ar ne, nu, tarkim, koks nors, paimkim sprendimą, print on demand, ar ne, tu užsakėjai kokį džempą, tau atspaudė, išsiuntė. Ir žinau pavyzdžių konkrečiai netgi iš Lietuvos dalyvių, ar ne, kurie jiems labai gerai sekėsi ir tada Amazonas pats paleidžia tokį dalyką identišką ir klausinasi tavo verslas, ar ne. Jie daro priešingą veiksmą, stebi ir liktai, o tu galvoji, kad jūs būsit nuėję į kitą pusę. Sakykime, mes nesame tokia galybė negu Amazonas, ne, iš esmės. Ir mes prieš juos galime laimėti atvirkščiai, būdami vienoje valtyje su mūsų prekybininkais. Su mažiukais, pavadinkime. Su mažiukais, ne, tai būtent sukurdami jiems būtent tuos įrankius, tas platformas, kad jie galėtų iš tikrųjų būti sėkmingi, ne, ir iš esmės, kad jie galėtų būti sėkmingi ne tik tais vienoje rinkoje, kad jie galėtų būti sėkmingi visose 4 rinkose, negu mes esame, kur mes esame. Mhm. Ne, tai vėlgi dar viena vertybė, ką mes sukuriame prekybininkams, iš tikrųjų jis pasijungęs į mūsų sistemą, jisai gali prekiauti ne tik Lietuvoje, tarkim Lietuvoje pasijungęs, jis prekiauja ir Latvijoje, ir Estijoje, ir Suomijoje. Iš karto jam vietoj 3 milijonų rinkos gyventojų atsidaro 11 milijonų, ne, iš esmės, tai jau yra, jau jam yra nauda ir mes tą suprasdami, mes vis dėlto esame, aš sakyčiau, mes esame būtent išsigelbėjimas arba, sakyčiau, vartai smulkiam ir vidutiniam verslui konkuruoti su didžiaisiais, ne. Iš esmės, jeigu taip paprastai pažiūrėti mažminė prekyba, kas yra sutarę, yra prekybos centrai, kurie užsiėmė geriausias vietas, jie generuoja didžiausius srautus ir kas ten sėdi? Ten sėdi išrinktieji, ten sėdi didieji mažmenininkai, kurie sudarė sandorį su prekybos centrais ir visi pasiima tą didžiausią trafiką lankytojų ir iš jo išdirbinėje. Tai čia mažmeninė prekyba, ne? O visi mažiukai, kurie, jie turi kažkokių gatvelėse, ten kur klientus rautų nėra, ten, ir jie šiaip netaip ten bando išgyventi smulkus verslas, ne? Kalbant apie internetą, vis dėlto ateiti internetą nėra taip pigu iš tikrųjų.
O nėra pigų ypač gauti klientų srautą. Tu gali internetą parduotuvę išsinuomuoti ten kažkur pigiai, ten už 40 eurų per mėnesį ar 20 eurų ją turėti, bet kas iš to? Tau reikia rinkodaros, tau reikia pirkėjų, tau reikia masės pirkėjų, kad ateitų pas tave ir pirkti, o tai yra brangu realiai iš esmės. Didieji žaidėjai, turėdami stiprius prekės ženklus, jie gali sauliaisti. Jie gali sauliaisti omnichannel prekybą paleisti, online'as, offline'as ir jau jie savo sprendžia klausimus. Ne? O ką daryti mažiukams? Tai būtent mes paleidę marketplace'ą, tai būtent mes ir sukūrėme būtent galimybę mažiukams konkuruoti su didžiaisiais. Mes turime 1,5 milijono aktyvių pirkėjų. Tai ir realiai, jeigu tu turi gerą prekę, gerą pasiūlymą ir tu sugebi konkuruoti, tu gali būti sėkmingas. Tavo šansai konkuruoti su didžiaisiais lygiai tokie patys kaip didžiųjų su tavimi. Omnimos vadovas sako, kad mažmenos prekybos ir visos prekybos centrų laukia didžiulis iššūkis, kad jie realiai iš principo turės pakeisti savo verslo konceptą. Ne? Taip. Kokia yra tavo prognozė? Mano prognozė lygiai tokia pati. Iš esmės, pasižiūrėkime iš tikrųjų, kas įvyko Amerikoje. Ne? Europoje dar tokių trendų nėra, bet Amerikoje, be abejo, čia tai susiję ir su pandemija, bet Amerikoje 2020 metais buvo prognozuojama, kad užsidarys apie 25% prekybos centrų, užsidarė apie 30%. Ne? Tai iš esmės tai yra didžiuliai skaičiai. Ne? E-commerce'as Amerikoje pasiekė 20 metais 44% nuo visos mažmės prekybos. Tai artėja link pusės. Ne? Mes Lietuvoje savų laikų pasiekėme 10%. Ne? Mes šiuo metu turime apie 10%. Vakarų Europa jau eina link 20%. Ne? Tai vienreikšmiškai pereinant daliai prekybos į online ir keičiantis vartotojų elgsenai, tai vienareikšmiškai pasakyčiau, tas bazinis toksai laiko praleidimo būdas eikime prekybos centrą apsipirkti, jisai nebeturi ateities iš esmės, ne? Nes iš esmės žmonės per karantiną, ypač per pandemiją, jie atrado daug kitų būdų, kaip prasmingai leisti laiką, ne tik tais eiti į prekybos centrus. Tai vienareikšmiškai, kad prekybos centrai turės keisti ir aš manau laimės tie prekybos centrai, būtent kurie vis dėlto supras, kad jie turi du dalykus padaryti. Vienas dalykas vis dėlto sukurti pridėtinę vertę klientams per laisvalaikį ir pramogas, visokias, tai jie turės tapti kažkaip laisvalaikio centrais tokiais. Ir antras dalykas turės susidraugauti su e-commerce. Pasižiūrėjau praeitų metų jūsų rezultatą, ne? Ten Lietuvoje pigų pajamos ten viršėjo 100 milijonų, ar ne? Uždirbot 1% pelno, tai reiškia apie 1 milijoną eurų. Tai yra šiaip mažai, labai mažai, ne? Iš principo. Kodėl taip yra? Dėl to, kad jūs daug investuojate, dėl to, kad jūsų visi pelnai ateis exito dieną, IPO dieną, ar kodėl toks mažas pelnas? Taip, nes iš tikrųjų mes esame vis dar tame, sakykime taip, statymo procese. Nes mes esame sparčiai auganti kompanija ir kai tu esi sparčiai auganti kompanija, tu visą laiką turi investuoti į ateitį. Tai galbūt pelnas, kurį mes galėtume uždirbti nebeaugdami, susioptimizavę savo procesus, mes, galima sakyti, mes jį investuojame į ateitį ir investuojame į kelis dalykus. Vienas dalykas į infrastruktūros pačios plėtrą, į informacinės technologijas, ir iš tikrųjų į konkurencingų kainų klientams užtikrinimą. Mes tikrai nemaksimizuojame maržų, kurias galėtume uždirbti, ten galėtume kelti kainas ar kažką tai tokio. Mes esame už tai, kad vis dėlto klientai pirktų daugiau, jiems paslauga veiktų geriau ir investuojame į ateities technologijas. Mes vien informacijom technologijom išleidžiam milijonais eurų per metus, ne, iš esmės, sakykime taip, tai yra didžiulės sąnaudos. Ar tai reiškia, kad tarkim norėdami, jūs rytoj galėtumėt 10 kartų būti pelningesni? Nu, ne 10 kartų, bet kelis kartus pelningesni tikrai mes galėtume tai padaryti, bet realiai čia yra ateities verslas. Tai ir mes artimiausius 10 metų tikrai planuojame augti. Ir kai mes artimiausius 10 metų auksime, ką tai reiškia, kad mes turime investuoti į rydieną, nes kur yra problema pas mus? Jeigu mes šiandieną jau pamatome, kad pas mus kažkoks procesas veikia blogai, tai rytoj bus dar blogiau, o poryt bus dar blogiau, nes tą procesą galbūt pakeisti mums užtruks porą mėnesių, o klientų srautai pas mus auga
diena iš dienos. Ne, iš esmės, jeigu šiandien buvo tiek klientų, rytoj bus dar daugiau, o poryt bus dar daugiau. Ne? Ir iš esmės reiškia, tu turėsi vis daugiau nepatenkintų klientų. Ne? Tai šitoje vietoje mūsų vis dėlto didysis fokusas yra šiuo metu į būtent į kliento patirties užtikrinimą, nei į pelno uždirbimą. Tu esi vienas iš dviejų co-founderių, steigėjo, ne apie GLT. Aš šiai dienai tebesi akcininkas? Taip. Paslaptis, kokia dalis tau priklauso ar ne? Pakankamai nedidelė dalis man priklauso, bet tai, jinai mane motyvuoja. Motyvuoja, neskelbiama yra ta dalis, ar ne? Supratau. Kodėl pats vis dar vadovauju, nenusamdėt samdomo vadovo? Iš tikrųjų, nes mane šitas darbas veža, realiai. Tai, ką mes darome, tai mane veža, tai man labai patinka. Ir iš tikrųjų, aš kiekvieną dieną jaučiu, kad aš dar kažko vis naujo išmokstu, nes šitas segmentas, šitas sektorius yra toks dinamiškas, kad tu negali numatyti. Atrodo, jau per šiais metus padarėme tiek daug, atėna nauji metai ir vėl dar daugiau įdomių dalykų. Ne? Tai aš pats kaip profesionalas, pats kaip žmogus taip pat augu su šita kompanija ir aš esu žmogus, kuris matyt sugeba greitai augti, greitai vystytis ir šitam verslui reikalingas toks žmogus, kuris galėtų labai greitai augti, nes, nu, žinot, kaip sakoma, kad kas yra didžiausias stabdis, ne, tai iš esmės patys žmonės ane, versle. Tai kol aš jaučiu, kad aš esu tas žmogus, ne kuris stabdo kompaniją, kuris vis dėlto ją vis dar traukia į priekį, tai aš to ir būsiu ištikus. Mhm. Kokia šiandien yra pigų LT vertė? Sandoris, kuris buvo skelbtas įsigijant pigų ir hobby holą, buvo sandoris skelbtas 100 milijonų vertės, tai buvo šią vasarą. Šiuo metu pigų vertė jau bus, kokių, jau du kart didesnė, negu buvo šią vasarą. Mhm. Tai čia vertinant pagal tą sandorį, ar ne? Taip. Tai kokia ta suma būtų? Tai minimum 200 milijonų. 200 milijonų, ne? Bet mūsų tikslas yra milijardas per ateinančius 5 metus. Kaip atrodo tavo investicinis portfelis? Realiai, tai jeigu taip paprastai kalbant, aš nesu tas, kuris investuoja kažkur kitur. Iš esmės, aš esu all-in pigu. Tavo visi kiaušiniai vienoje? Jo, vienoje valty, nes iš tikrųjų per daug laiko man kainuoja ir taip, šitas verslas, aš jį susifokusavęs ir realiai neturi laiko galvoti kažkur kažką kitur daryti. Ir man tai yra labai didžiulė motyvacija žinoti, kad mano turtas, ane, jisai auga, aš galiu įtakoti jo augimą ir tik nuo manęs priklauso. Ir kai yra tokios perspektyvos, nes tokių kompanijų kaip mūsų šitame regione galima skaičiuoti, visoje centrinėje rytų Europoje galima skaičiuoti ant vienos rankos pirštų, tai šitoje vietoje realiai ir e-commerce'as jisai turi didžiulę ateitį, tai šitoje vietoje man net nėra tikslo kažkur kitur bandyti diversifikuoti ar kažkur. Ta diena, kai aš užsinorėsiu parduoti savo akcijų dalį ar kažką, tikrai atsiras, kas norės jas nupirkti. Dabar čia įpylė, ne, paragauti. Taip. Su kuo čia? Čia yra svirplys šoninė ir garstyčiam. Bei ką numestu. Oh my god, svirplys su šoninė ir garstyčiam. Taip. Nu gerai. Kad valgytum sveiką maistą, inovatyvų, bet nenutoltum nuo, nuo prigimties, pavadintim taip. Ne, čia tiesiog tos prieskonių mišinys, kuris yra pakankamai gerai dera su svirpliais ir tikrai gerai eina, nu, pavadinti, parsiduoda. Kokių skonių šiaip turit? Tai skonių, pala, man atrodo, visus čia ir išdėliojom. Chili ir laimas, tas pats bacon mustard, tada turim sour cumin, grietinė ir svagūnai. Tai čia klasika ir mano, ir tavo, ir visos prieš tai būsios kelios kartos ant šito skonio užaugo. Tai jeigu, tarkim, ateina žmogus ragauti ir vis dar tai bijo, žinai, tai pradedi nuo šito. Tai vis iš karto palaužiai. Svonis žinomas, tikrai tai persilaužti, jeigu psichologiškai. Jūros druska, tas toks labiau natūralus, bet toks surokas, tai irgi šiaip geras skonis. Pomidorai ir bazilikai, vasaros skonis, tai vasara šitas labai gerai eina. Medus ir garstyčios.
Nu, tačiau populiarių žinomų skonių. Mes kai pradėjom, turėjom gal 12 paletę visą, nu ir pasidarėm ir tada visiem aplinkui, kam ką pažinojom, kas jis išdrįso ragaut ir tą skonį, žinai, nuspręsti. Tai va, ten ir technologų mūsų komanda išrinko tuos ir tada populiariausius paleidom. Kaip tau ar kam kilo idėja užsimti šituo verslu? Idėja kilo tai broliu Mariui. Tas pirmas toks momentas buvo visiškai paprastai. Mes ten turėjom kitą veiklą, bet to čia jau pradėjom galvoti apie kitus dalykus, kad reikia kažką keisti ir ieškojom tų naujovių. Ir ta maisto pramonė šiaip visada vilioja, bet maisto pramonė, ta vat, ką žmonės valdys ateity, bet toks bus ilgalaikis tas trendas. Nu, vat, tikrai ateity. Ne trendas ar metus du, bet taip. Ir pradėjom po truputį domėtis ten laboratorijų tą visą mėsą, visą šitais dalykais. Ir jis jau užmatė BBC ir sieninį reportažą. Ir tenais buvo čepyklos Fazer suomių. Čepyklos reportažas, kai jie paėmė svirplius, padarė miltus ir įdėjo savo duoną. Ir tai ateitis, labai daug baltymų, vat sveikas naujas produktas. Visi tą pamatė, grįžo į ofisą, pasakė man, pradėjom pirmas dalykas, kas ant įkulčiats svirpliai, žinai, žiūrėt. Aha, čia svirplys, kaip čia tas. Susiradom suomius, kurie tėtė Fazeriui šitus vat, svirplius. Susisečiam su jais, nuvažiavam svečius, nu, taip ir užsikūrė visas. Davė, pasėvėm visus know-how, tada tie patys Suomija baigė audinimo verslą ir tada jie labiau jo į inžinerinius dalykus sprendimus, kaip kurti įrangą jiems audinti. Tai ta pačia įranga susibežėm čia, ko tą matėm prieš tai, žinai. Tai va taip ir prasidėjo. Ir tai buvo žiauriai įdomu, nu ir yra žiauriai įdomu. Įdomu tai, kad, nu, tačiau nišų nišą, aš taip vadinu visišką tačiau taip. Aš įsivaizduoju, čia kliūtis yra galbūt ne know-how, ne investicija, ne produktyvumas ar efektyvumas, o kliūtis yra įtikinti vartotoją, kad tai yra ok. Kaip ir minėjau, tai turbūt kiekvienam etapė tiek savo kliūtis, žinai, bet kai mes audinam ir nu, pirmą kartą tokį dalyką darai, tu tos tą know-how žinai, bet vis tiek, nu, reikia patirties šiek tiek, bet su finale daugiausia įdirbė ir darbo reikia įdėti, bet taip, įtikinti žmogų, papasakoti, kad jisai suprastų, kodėl tai naudinga, kodėl tai reiktų, kad jisai vartotų tai kasdieną, o ne ant to bairio ar pirkolo, kaip pūtis metus laiko pirko žmonės tik dėl to. Arba kaip egzotinė dalyka, žinai, nusipirksiu, parodysiu, ką aš ir pirkau ar panašiai. Tai užtrunka ir tai reikia daug tikrai energijos atiduoti šitam. Teisinis reglamentavimas šito dalyko. Kiek aš žinau, šito verslo plėtrą stabdė ilgai, nes nebuvo aiškios reglamentacijos, ar ne? Kad tai yra normalu, legalu, kad tai galima iš vis naudoti maistui. Taip. Kaip dabar kokia situacija? Ta situacija yra pagerėjusi, yra pavadinkim tas pereinamasis laikotarpis. Tai mes, kai pradėjom prieš šešetą metų, jau tas laikotarpis ir buvo, tik tai, kad dar niekas, pavyzdžiui, pas mus to pačio Lietuvoje niekas to per daug nebuvo darę ir ta veterinarija, kuri turėtų kontroliuoti, nelabai suprato, apie ką čia kalba. Ir tada ėmė iš Europos Sąjungos išleistus tos visus naujus reglamentus, Nova Foods, man atrodo, vadinasi, kažkas toriu, kur ten visi tie nauji maisto produktai jau patišti po juo. Ir vat pagal tą kūrė dalykus, gairės pavadinkim, vat šitam ateities maistui. Tai mes daug kelio nuėjom, kol gavom leidimą užsimti šitą veiklą. Audinti leidimui nėra problemų. Nu, gyvūną audinį, tai tu namuose gali ten, žinai. Nu, realiai, ten bus audinti svirpliai, tas savo kaip pašarą gyvūnui. Ja. Bet vat, sudėtinga buvo perėti tą gauti leidimą patiekti rinkai. Tai tas truputį užtruko, nes taip pat veterinarinė dar, nu, visiems buvo naujiena, žodžiu. Bet tai yra tas pereinamasis laikotarpis šiuo metu, tai mes pas padarėm ir pradėjom viskas gerai ir dabar, pavyzdžiui, tu nori užsimt, nu, ne veterinarijos puslapį, to net yra instrukcija, nu, grubiai sako, menė, altos, ne? Žingsnis po žingsnio, ką daryti, kad pasidaryti svirplių fermą. Viskas parašyta, dabar, nu, paprasta. Žymiai greičiau pasiektum mūsų lygį, nei kad mes tai padarėm. Okay. Ar jūs augina tik tai, kaip čia, vienos rūšies svirplius? Taip. Vienos rūšiai. Svirplių šiaip yra daug rūšių, bet mes audinam būtent šitos. Aha, o negalima auginti, nežinau, 10 kartų didesnį, nu, kad jis būtų va, toks kaip cepelinas? Pirmas dalykas, aš nemanau, kad toks yra, bet didesnių yra, tačiau Europos Sąjunga maistui leidžia auginti tik tai 2 ar 3 rūšies, dabar nepasakysiu tiksliai, man atrodo 2. Nes buvo, vat, kai atėjo žinia, kad svirpliai į Europą, tai visi puolė audinti aplamai svirplius. Taip. Nu, kazulis geriau auga, baltymų yra ir audinam, bet
kai prasidėjo tai reglamentavimas po truputį, tai 9% žmonių turės stoti, nes baudino ne tą rūšį, žinai, kuri tinkama. O mes iš karto pasirinkom šitą, nu, tai aišku, taip pat į Suomiją audina šitą ir tas fazeris tą pačią naudoja, bet mes dar darėm tokį research'ą čia, kuris geriau. Tai jie šiaip lepiausi, bet maistingiausi ir daugiausia baltymų turintys. Ir daugiausia tu iš jų gali gauti tų gerųjų, žinai, dalykų. Tai sakau, jau jeigu einam daryti tokį įdomų dalyką, tai man jau rimčiausiu. Mhm. Būtų, žinai, arba, nu, viskas arba nie. Kam ten, žinai, audintas, kuris lengvai auga, bet baltymų ten, pažiūrėjau, čia tų dalykų turi 30% mažiau, žinai. Nėra, nu ką. Okay. Kuo tu užsiminėjai iki sirplių? Tai dar prieš krizę praeitą 2008 po mokslo dirbau Lietuvoje, pardavimuose statybos srity. Tada atėjo krizė, emigravau į Norvegiją, kapitalo, ten užtrukau, turėjau užtrukti 5 metus, užtrukau 7. Tuo pačiu metu va, ir kolega, mano brolis po to atkeliavo. Tai pabuvom tenais, tada tuo pačiu metu, dar būdamas ir Norvegijai, sukūrė tokią veiklą kaip koncertų ir festivalių techninis servisas. Tai ir dabar jie turi tik dėl COVID-o sustoja, tai mes darom festivalius ir koncertus Norvegijai. Turiu komandą tokią, tai nuvažiuojam, padarom scenas, palapinės, prižiūrim. Nu, visi vis dar muzikos festivalį. Tai kad didesnis dydis, nu, pačius didžiausius, pažinai. Kokią didžiąją teko daryti didžiausią? 90 tūkstančių žiūrinti tai. Nieko savo. Ja, taip vis, nu, didžiai žvaigždės, kurie atvažiuoja jos, tai vat, tam procentų esu matęs ir davęs jiems. Tai vat, tas yra sukurta, tam 12 metų aš tą darau. Tik tai, sakau, yra tų komandų, kurios vat, sudarai, žinai, ir sinti. Padirba fainai, tik tai atėjo COVID-as ir viskas sustojo. Bet gerai, kad to jau eigoje buvo, mes jau šitą pradėjo, tai buvo tada galima skirti visą dėmesį vien tik tai čia ir šitą labiau stipriau tai būstant. Okay. Ar šitam verslo reikėjo startinio kapitalo? Tai jo, reikėjo. Savo turėjai? Tai mes VCO su Marim kartu sudėjom, nes dar buvo tokių minčių kelia, kad galbūt bandyti kažkokį, bet pasinaudoti kažkokį projektą, dar kažkom, bet kažkaip pats svirplis svirdė, kad kaip niekur jis nereglamentuotas, tai tarkim, tu ten kaip ūkininkas irgi dar negalėjai, ir dar man atrodo, kad šiandieną negali, nes jisai nėra patiuštas ten, žinai, nu, kažkur ten nėra, kad tu negali pasinaudoti žodžiu, kaip sakė. Nu, tai sakau, startuojam su savo, o po to iš eigos žiūrėsim, jeigu reikės, tai tada judėsim toliau kažkaip pagal situaciją, tai taip ir buvo. Visą šitą veiklą, bent tik iš savo pinigų. Koks pradinis kapitalas, tai nepaslaptis buvo? Nepaslaptis, vandu dabar taip susuvesti. Visos veiklos, įskaitant viską, tai visų, nu, pastatų renovacija, įrangas visas, marketingo išlaidas, e-shopus ir panašiai, tai buvo gal apie 100 tūkstančių. Ok, ir kai mes sugalvojom, kad važiuosim pas jūs, mums mūsų partneris Invega irgi pasakė, kad yra su jumis turėję projektą, ar ne? Revavot. Ką jūs gavote iš Invegos? Tai mes gavom iš Invegos startui, bet mes visai nesenai pasinaudojom šito prieš gerą irgi pusmetį. Pamatė, kad jaunom įmonėm jie duoda startui verslo skatinimo, man atrodo, dabar nebesimu tiksliai programos pinigėlį. Mes susitvarkėm tos, nes norėjom daugiau investuoti į gamybą, į įrangą, pavadinčiam. Tai pakalbėjom su jais, kad ten ir sąlygos labai geros. Kas yra labai geros sąlygos? Nu, palyginus, ten 50% darbo užmokesčio kompensavimas ir 95% palūkanų kompensavimas. Tarkim, jeigu moki žmogui ten 1000 į rankas, tai 500 Invega dengia. Ne, tai jie ten dengia nuo minimalaus, bet vis tiek, ta prasme, tai tu, aš paskaičiau taip, kad jeigu mes, ten 25 tūkstančiai yra suma, maksimaliai, kurią tu gali paimti trim metam, tai tu paimi tą sumą, jeigu tu turi 2,5-3 darbuotojus per visą tą laiką, tai tau per Invegos kompensaciją pusę tos sumos pasigrėžinė. Grubiai tai pasakiau, bet va, tai paskaičiavom, kad taip ir gavomis. Jeigu tu gavai iš Invegos 25 tūkstančius, tai finale viskas sudėjus, tau grąžinti reikės pusę iš tos. Ar, nu, jeigu tu skaičiuosi normalų darbų užmokestį. Arba darbuotojai dirbs už per pusę pinigų, jeigu minimalą mori. Ir praktiškai nekainavo palūkanas. Taip. Tai tas procesas vis dar vyksta. Tai praktiškai nekainuoja palūkanas. Nes mes vat, pavasarį pasinaudojom šitą programą jau. Tai dar liko truputį. Bet jūs jaunas uabas, ar ne, dar neturėjot kažkokių pelnų, nieko? Ne. Nebuvo sudėtinga įrodyti, kad jūs normalus? Ne, nebuvo. Neturėjom didelių pelnų, bet ir neturėjom didelių minusų. Tai nebuvo sudėtinga.
Dabar aš net galvoju, kad kažkaip labai paprastai. Nu, tikrai paprastai, žinok, viskas įvyko. Aš galvoju, jeigu tai būtų reikėti banką pasiduoti 25 tūkstančių, būtų be krūvų reikalų. O čia mes sugalvojom, pamačiau tą programą, paskambinau kažkaip gal iš seniau vienai tokiai institucijai, kurie, nu, finansų institucijai. Sako, čia daug dalykų supildyti ten ir panašiai, tai tas užtruko gal truputį tą laiką, žinai, parodyti dalykus, bet nu, pamatė tą, pamatė, na, to labiau mes jau nu, ir to turto, žinai, jau patys investavę buvo, tai gal tas dar kažkaip padėjo, nežinau, bet tikrai jos, ne, nu, easy. Jiems nu, megai nekilo klausimas, kad kas virpliai, apie ką čia? Žinok, ne. Čia labai finansų įstaiga, kuri mums ta, nu, davė tos pinigus, pavadinti, kaip yra. Tai tyla, taip, žinai, ir kas čia ką, ir nunešiau, parodžiau, ragavo atinės ir panašiai, žinai. Tai, bet aš manau, ne aš pirmas, ne aš paskutinis, o keista idėja atėjo paprašyti pinigų. Nu, kažkokio nišinio, žinai, verslo. Tai manau, kad jie ir rytol buvo ten kažkokių nišinių matę ir dar tikrai pamatė. Mm. Kodėl svirpliai yra vadinami ateities maistu? Manau, pagrindinė priežastis dėl to, kad kaip ir buvom fermoje, reikia mažai vietos užaurinti didelį kiekį baltymų. Ir tas salinai yra su mažai resursų. Mm-hmm. Dėl efektyvumo. Atlygi. Dėl efektyvumo, nes Jungtinės tautos paskaičiavo, 2050 metais bus žemė 9 milijardai žmonių. Nes populiacija auga. Ir bus žemė sunku išmaitinti žmoniją. Aplamai anksčiau ir vėliau tai ateis tas patas. Ir to pasekoje žmonės turėtų ieškoti alternatyvų maitinimus šaltinių, kad nekrauti žemės ir neišnaudoti visų tų resursų. Tai tas yra, kad su mažais resursais tu gali pasidaryti, gauti maisto produktus. Tai. Aš galvoju, lygiai toks pat yra paskaičiavimas, jeigu tas visas maistas, kuris šiandien yra pagaminamas pasaulyje, jeigu jis nebūtų išmetamas, tai vis tik užtektų maisto visiems. Šitas sugirdėjęs, aš net nebejoju. Nes, nu, kad ir kaip tu stengiasi jo neišmest, bet ir pasikontroliuoju pat save, bet ir aš pats matau, kad patarp namuose, nu, vis tiek kažkiek jo minimaliai išmeti. Tai visiems užtektų, tačiau, bet jį pagaminti, yra, tu sunaudoji daug resursų. Mm. Tos pačios galvijų fermos ir kiaulių fermos ir panašiai. Jeigu tu jas sukeistum ir audintum vabzdžius, nu nebūtinai, tarkim, svirplis dar vienas milčius, dar kažką, tai tau reiktų žymiai mažiau to ploto, tu žymiai mažiau sunaudotum pašarą, žymiai mažiau išmestum CO2, o užsaudintum tokio pat gerumą kokybiškų baltymų ir maisto medžiagų. Mhm. Gerbėmėjai, jeigu jūs galvojat ir sakot šiuo metu, ne, aš tai tikrai niekada nevalgysiu svirplių, tai galiu pateikti jums vieną faktą, kad jūs bet kokiu atveju kasmet suvalgot, kokį kiekį kiekvienas žmogus suvalgo. Žinau, kad kažkas kiekis yra. Apie pusę kilogramą, jeigu neklystu. Bet ir per metus, aš gal manau per gyvenimą, žinau. Kad aš girdėjęs, kad per metus 450 gramų, jeigu neklystu, statistiškai, ir tai yra daugiausiai su miltiniais produktais. Jo, tenais tai tikrai yra, nes nesimato, jie nėra tinksminti, tai tai nepamatysi, neišsijosi, žinai. Mhm. Aš tačiu, kad jei, bet nemaniau, kad toks didelis skaičius. Ar jau pasiekėt breikyvenę? Ne. Kada planas? Tai planuoju metu. Jau kitais metais planuojat būti pelningi? Taip. Kitais metais planuojat būti pelningi. Tai nes, nu, daug tokių dažnai planuotų, neplanuotų investicijų, vis dar tas pats marketingas. Nu, ten aišku, bet tai reikia, jis dabar žymiai daugiau investicijų reikalavo, planuojam taip būti sumažinti, bet kažkaip palaikyti. Į parodas daug investuojam, į užsienio parodas atvažiavom, visai nesenai buvom, ir kitais metais ir diplanuojam, bet žiūrint pagal taip, kaip sukasi visi rodikliai, aš manau, kad kitais metais tai turėtų būti. Tai bus. Toks tikslas yra, nu tai būtų. Ok. Kiek turit paštomatų šiai dienai? Prieš mėnesį turėjom 300, bet dabar kiekvieną dieną jau pradėsim plėtrą. Prieš kalėdas turėsim 351. Kaip jūs parenkat paštomatų vietą? Kuo toliau tą daryti yra lengviau, kadangi mes jau vėlgi turim tam tikrą tinklą ir žinom, kurie yra labiau populiarūs, kurie yra mažiau populiarūs. Tai dabar vėlgi tų insightų tikrai turim ir duomenų turim, kur ten daugiausiai siuntų nukeliauja ir panašiai. Bet kaip anksčiau rinkdavomės, tai vėlgi žiūrėdavom dvi kryptis, ar tai yra apie miestus kalba eina, jeigu plėtra planuojama, ar daugiau į regionus. Nes elektroniniai komercijoje ir ten logistikoje yra labai svarbu padengiamumas. Tai kuo tu didesnė teritorija padengi, kuo atstumas tarp
paslaugos vartotojo galutinio ir paštomato mažėja, tuo tu gali tų siuntų daugiau gauti, ar ne? Ir ta elektroninė komercija vėlgi suteikia žmogui daugiau galimybių pirkti. Man irgi patiko, mes kai kalbėjom su Circle K, buvusio Statoilo generalinio, ne? Irgi kaip jie pasirenka vietą, nes buvo sakoma, kad McDonald's ir Statoilas išsirenka miestuose pačias geriausias vietas. Ne? Negali negalvoti, jeigu šalia yra vietos, įmė ir taip success story. Žinai. Tai jie irgi labai aiškiai sukičiuoja, kiek mašinų pravažiuoja, kiek tam tikrų spindulių gyvena gyventojų ir taip toliau. Taip. Bet kas pas jūs yra kritiniai dalykai? Gyventojų skaičius, siuntų į tą? Ne? Jo, gyventojų skaičius, tada per tai konvertuojam, kiek galima būtų turėti siuntų. Ir tada vėlgi lokacija, privažiavimas ir panašiai. Kai žmogus išsiunčia siuntą iš kažkur, jie atvažiuoja į kitą paštomatą ir tas daiktas guli paštomatę kažkiek tai laiko. Mhm. Kaip jūs viduje suskaičiavot, per kiek laiko žmogus turėtų išsiimti tą siuntą? Tai mes šiandien dienai siuntą laikom 7 dienas. O po 7 atidaro dirbtą ir sakot dovanukas. Mes ją paimam ir tada gražinam siuntėjui. Nes mes tikrai darom prielaidą iš irgi visų statistinių duomenų, kad jau per 7 dienas jau tu privalai. Ir vėlgi žiūrim ir konkurencinę aplinką. Mūsų konkurentai tą siuntą laiko netgi trumpiau. Vieni laiko 3 dienas, kiti laiko 5 dienas. Tai mes sakom 7, irgi vėlgi diskutuojam. Šiaip tą terminą reikėtų tikrai trumpinti, nes jis yra jau ten 10 metų toksai. Bet mes tada procentaliai galim netgi stebėti elektroninės parduotuvės lygyje, regiono lygyje, paštomato lygyje. Kiek procentaliai žmonių, po kiek dienų siuntas atsiema. Mhm. Tai aš galiu pasakyti, kad daugiau negu 90% žmonių atsiema siuntą per pirmą dieną. Ar yra buvę taip, kad paštomatą jūs kaip čia susirinko, tai išvežėte kitą vietą? Yra, dažnai mes tą darom, kadangi vėl analizuojam, jeigu paštomatas neprigyja arba ten nepasiekia tam tikro mūsų nustatyto procento, mes tam duodam laiko 5-6 mėnesius jam, kaip sakom, prigyti. Tada mes naudojam ir ten marketinginius kanalus tam, kad pristatyti tuos paštomatus naujiems žmonėms naujose vietose. Bet jeigu matom, kad jį galima perkelt kitur ir ten apdoroti daugiau siuntų, tai mes tiesiog jį surenkam ir išsivežam kitur. Kiek kainuoja pastatyti vieną standartinį tašką ir per kiek laiko jis atsiperka? Kai aš tą klausimą gaudavau prieš 5-6 metus, tai aš sakydavau, vieno kaina yra maždaug kaip Volvo mažesnio džipo. Tai dabar šiek tiek yra pigesnis. 25 tūkstančių eurų mažesnis valodžipas. X šiam gal nepaimsiu iš tiek. Okay. Ja, tai kainuodavo anksčiau tikrai daugiau, gal ten 40-50 tūkstančių. Priklauso vėl nuo dydžio, bet dabar ta kaina tikrai yra ženkliai nukritusi. Tai mes jį naudojam pagal ten apskaitos standartus 7 metus. Mes sakom, kad per 7 metus turėtų atsipirkti, kadangi vėl tai yra kanalas, kuris daug istorijos neturi. Čia nėra verslas, kurį darom mes 30 metų. Uh-huh. Tai mes nežinom, ar mes jį galėsim naudoti 8 metus, ar po 5 metų jisai tikrai dar yra galimas naudoti. Tai dabar klausimas, ar 7, ar 8, ar 9 metų. Tai dabar kiek kainuoja? Galimas kitaip 40-30% mažiau negu anksčiau. Kai mes vaikščiojom, tu pasakėjai tokią drąsią frazę, ne, kad mažmeninės prekybos laukia sunkus laikai. Dėl to, kad vėlgi labai paprastas pavyzdys. Lietuvoje elektroninė prekyba sudaro nuo visos prekybos 10% plus minus. Kinijoje buvo jau periodų, kada elektroninė prekyba sudarė daugiau negu 50%. Tai tikrai ateis į Lietuvą, ne, tikrai ne kitais metais ir ne dar kitais, bet iš principo tokios kaip mažmeninės prekybos, tokia, kokią mes įsivaizduojam dabar, kur aš turiu sąrašą ir važiuoju į Akropolį pirkti kalėdinių dovanų, aš jau pats gal 5-6 metai nepropaguoju. Tai negaliu vertinti pagal save, nes mes turim profesinių lygų turbūt, bet tas tikrai ateina ir tas tikrai matysis, kad mažmeninės prekybos centrai turės virsti, nežinau, pramogų kažkokiais centrais, nes kam to eiti į pilną žmonių prekybos centrą, ten rizikuoti susirgti kažkuo, kada tu gali tą padaryti online, atsisėdęs vieną vakarą savo skiriai pusę valandos ar valandą, susipirkai viską, susidėjai, apsimokėjai, atvežė tau, arba kažkur paliko ir pats nuėjai pasimti. Tai aš kartais, kai vaikštų po prekybos centrą, tą darau retai, bet kai žiūriu į daugumą parduotuvių, aš nežinau, kodėl jos ten. Tegul jos skiria tą nuomos biudžetą marketingui ir elektroniniai parduotuviai. Ir galės šiek tiek būti plačiau save pristatyti pasaulyje, o ne tik Lietuvoje. Tai iš principo tada turėtų pasikeisti ir gamintojų reklamos strategijos. Ne dabar aš einu, tarkim, kokią nors parduotuvę į pieno skyrių, matau, stovi ten. Dvaro, Vilkiškių, ten Žemaitijos, dar kažkieno pienai.
Va, aš imu. Kai aš nebeinu į parduotuvę, perku internetu, aš iškart vedu ten varo pienas ar ne, ir užsisakau. Jiems nu, reikės visiškai kitaip kovoti dėl klientų? Tai jiem turbūt, kadangi aš pats esu su maisto produktais, galbūt gėrimais irgi dirbęs, tai aš taip pasakysiu, tai jie matyt reikės investuoti ne į brandintą šaldytuvą, kur yra sudėtas gėrimas, o kitais kanalais tave pasiekti. Aš galvoju, mes nepaminėjom žiūrovai, kokio dydžio jūs esat kompanija. Virš 550 darbuotojų jūsų pajamos praeitais metais buvo? Mūsų pajamos praeitais metais buvo 18-19 milijonų eurų. Šiemet turėtų būti 25-27 milijonai. Ir, tokia... ir pelno jūs uždirbate? Pelno pernai uždirbom 1,8 milijonų eurų. Tai šiemet bus šiek tiek daugiau, tai palaukim dar porą mėnesių. Ar šitam sektoriui 1,8, čia yra 10%, ne? Čia yra normalus pelningumas? Lietuvoje ar Baltijos šalyse pelningumas taip svyruoja nuo 2-4%. Pasaulinės organizacijos, FedEx, UPS, tos didžiosios turi, sakyčiau, 5-8% tame tarpe. Ką jūs darot kitaip, kad jūs tokie pelningi? Tai vėlgi mes galbūt išnaudojom ir turėjom daug vietos tom suntom, kurios po pandemijos atsirado, buvom pasiruošę ir vėlgi dirbam ir su statistika, dirbam ir su skaičiais ir su domenim ir galbūt ta pridėtinė vertė, kad mes save pozicionuojam ne tai, kad tik logistai esam, bet elektroninės komercijos partneriai, kurie padeda ir kuria papildomus sprendimus, tai irgi duoda savo metų pabaigoje. Kiek jūs turite incidentų savo veikloje? Kiek būna sugadintų siuntų, dingusių siuntų arba pristatyta siunta, bet klientas nepatenkintas, nes man yra, pavyzdžiui, buvę, aš siunčiau per, dabar neatsimenu, per DHL, man atrodo, į remonto droną, dėžė nuvažiavo į remonto, dirbtuvės atidaro, sako, nėra viduj drono. Ačiū Dievui, kad išsiuntimo punktai jie pasverė tą dėžę ir taip pavyko įrodyti, kad nu, netuščią dėžę išsiunčia. Kiek jūs turite tokių incidentų, sakau? Gal pradėkim nuo to, kad mes matuojam klientų pasitenkinimo kiekvieną mėnesį. Tai iš principo mūsų klientų pasitenkinimas yra maždaug 75-80, vadinamą NPS mes matuojam. 2 iš 10 būna nepatenkinti kažką? Nebūtinai taip yra, gali būti, kad būna neutralus. Ok. Tai čia vėlgi. Tai tam, kad įsivaizduot, man rodos, Tesla turi ten 95 ar 99, Apple'as gal turi ten 85-90, tai 80 tikrai yra geras. Atsakant į klausimą, kiek būna ten sugadintų, kam pasilenktas, priežasčių gali būti N plus K. Tai mes per mėnesį pristato maždaug apie milijoną siuntų, tai atvejų, kur yra mūsų ir kliento diskusija, mes turime maždaug ten apie 100-150 atvejų. Tai yra 0,0%, bet vis dėlto jų yra, kaip sakai, mes ieškom būdų kompensuoti visada tuos dalykus, bet tikrai logistikos versle tų dalykų pasitaiko. Jeigu teisingai esu informuotas, tu prieš daug metų dirbai Jungtinėse Amerikos valstijose picų išvežiotojų, taip? Dirbau, taip. Ir jau tada picas buvo galima internetu užsisakyti? Jo, tai ten buvo arba internetu galima buvo užsisakyti, arba skambinant. Tai... Aš dirbau toj pizzerijoje, kuri Vilniuje atsidarė prieš 2 ar 3 mėnesius. Domino. Aš Amerikoje buvau 2006, kiek 15 metų. Galima sakyti, kad į Lietuvą elektroninis apsipirkimas atėjo daug vėliau negu į Ameriką, ne? Nors, pavyzdžiui, aš turiu nuomonę dabar, kad Amerikoje kai kurie skaitmenizavimo procesai stipriai atsilieka. Ten ir tas pats fintechiniai dalykai, ir atsiskaitimas netgi kortelėm, vis dar čekiai ten gyvi yra, ar ne? Tas pats logistikos sektorius, ten sąskaitas vis dar vežioja popierinės ir taip toliau. Tų pačių paštomatų Amerikoje ne tiek daug. Va, paštomatų, sakai, nėra. Parkavimo aikštelių su šlagbaumai, žinau, nėra. Tai. Kodėl? Kaip iš tikrųjų teisingiau yra? Ar Lietuva gerai vystosi, ar jį pirmauja, jeigu lygint su Amerika, ar jį atsilieka? Vėlgi, čia turbūt sektoriui nelygų, bet jeigu žiūrim, pasižiūrėkime, buvo vienam gyventojui, bus aišku, atsiliekam pakankamai stipriai. Bet turbūt yra dalykų, kuriuose tikrai pirmauja. Tai elektroninė komercija tikrai atsilieka, nes nu, atlyginant ir tas pats ir pigų LT, kiek aš ten atsimenu, ar ten 2007 ar 2008 jie pradėjo veiklą, kada Amazonas pradėjo veiklą ten 98 ar 99 metais. Tai tada, kai mes dirbom picų išvežiotojais, tai lygiai ta veikla tokia pat buvo, kaip dabartiniai mūsų ten Voltas, Boltas ir panašiai, kurie pristato maistą. Nes principas buvo toks, kad mes laukdavom, gaudavo užsakymą pizzeriją, iškepdavo pizzą
ir mes atsispausdindavom iš sistemos adresą, kur ją reikia nuvežti. Ir mes už ten 15 ar 20 minučių tą picą pristatydavom. Tokių užsakymų aš atlikdavau 20-25 per savo pamainą. Ten dirbom 3-4 mėnesius, buvom automobilį nusipirkę mūsų draugų kompaniją. Tai kai aš užsisakinėjau picą iš Užupio pizzerijos per Bolt ar Voltą. Tai lygiai tas pats principas, tik kad aš apsą naudoju kitokį. Nieko naujo, kaip sakant, neišrandam, tik tai tam tikrus dalykus darom patogiau. Ką jūs darot, kai pamatot, kad paštomatas yra tuščias, neužkrautas, nežinau, dirba 10%, ar ne? Visų pirma, kaip čia sako, patikrink, ar elektra yra, ar iki šitą rozetę. Nes nebūna kažkokių ten labai tokių, kaip čia, skirtingų rodiklių. Mhm. Jeigu paštomatas veikia iš sisteminės pusės, tada žiūri, ar lokacija yra gera. Jeigu lokacija yra gera, tada žiūri, pavyzdžiui, ar tikrai tas paštomatas yra atvaizduojamas visos elektroninėse parduotuvėse. Nes jeigu jo, pavyzdžiui, ten dėl kažkokios IT klaidos, jisai sąrašuose nėra jo, tai žmonės negali jo rinktis. Mhm. Jeigu jisai yra ir sąrašuose, tai tada nerealu, kad jo užkrovimas bus tik 10%. Arba tai yra jisai ką tik pastatytas, apie jį niekas nežino, tada vėlgi mes galbūt turim išplatinti kažkokius, ar Facebook'e reklamą nupirkti. Na, kaip, pavyzdžiui, Vilniaus centre mes pastatėm naują vietą, ar su elektroniniam parduotuvėm galbūt susitarti, kad jos kažkur savo ten banerį reklamą įsidėtų. Ir tokiem dalykam mes turim pakankamai irgi nemažus marketinginius biudžetus, nes mes tą paslaugą aktyviai pristatinėjom. Mhm. Kas tau kaip vadovui buvo sunkiausia va šitam visam organizacijos augime, šitam auginimo procese? Tai man turbūt sunkiausia, ne tik gal buvo, bet ir yra, kad visų tų stakeholderių interesai būtų suderinti. Nes jų yra daug. Aha. Čia ne kažkokie teoriniai lozungai, bet mes turim darbuotojų, kurie turi savo poreikius. Tada mes turim klientus, kurių poreikiai irgi, arba jie gal ne visada patys žino, ko nori. Ir mes bandom jiem padėti, kad jie suprastų, ko jie turėtų norėti ir kaip viskas vystos. Tada mes turim ten akcininkus, tam turim mes ten visuomenę arba partnerius. Tai ir aš stengiuosi, kad visų jų interesai, poreikiai, galimybės būtų suderintos, nes tik tai tada mes tam visam kompleksiškumėm galim pasiekti kažkokį gerą rezultatą. Mm. Kelintoje vietoje yra pelnas pas tave prioritetuose? Tai aš labai tiksliai galiu pasakyti, šiek tiek daugiau negu trečdalis. Tai čia labai taip pamatuojama, kad tikslai tam tikri ir panašiai. Tai mes iš principo į tris dalykus žiūrim. Tai yra pelningumas, tam, kad mes galėtume investuoti ir į darbuotoją ir toliau plėsti, nes mes esam į augimą orientuotą organizaciją. Aš pats vadovas irgi esu toks growth mindset. Tai pelnas, tada yra kliento pasitenkinimas, ką minėjau NPS'as, ir tada darbuotojo pasitenkinimas, kurį mes irgi matuojam kiekvieną ketvirtį, tai tas employer NPS'as, tai šitie trys dalykai iš principo jie 100% tik kiekvienais metais vis yra skirtinga proporcija, kad vienais metais galbūt mes, kada mums sunkiau ir mes norim didesnę plėtrą galbūt daryti, mes daugiau dėmesio skiriam pelningumui. Tada, kai mums reikia, kai komanda išauga ten nuo 200 iki 600 žmonių per metus ar du, mes tada turim atsigręžti ir galbūt daugiau skirti dėmesio darbuotojams, o klientas, nu, jis toks kiekvienais metais yra svarbus. Mhm. Koks yra keiščiausias tavo arba blogiausias dalykas, kurį gali pasakyti apie įmonės savininkus, kai jie yra estai? Man gal ne tai, kad čia geras ar blogas dalykas, kad užtruko šiek tiek laiko suprast, kad jie yra vis tik kitokie. Nepaisant to, kad atstumas nėra didelis, 500-600 km, bet jie tikrai daro dalykus lėčiau, bet tai nereiškia, kad blogiau. Jie daugiau laiko svarsto, bet nusprendžia ir tada nesiblaško. Mes tam bėgam, darom, bandom. Ir aš dar neturiu atsakymo, man labiau priimtinas lietuviškas mentalitetas, kad mes eikim, darykim, ypač tokiam sektoriui, kur mes dirbam, kur tu negali tiesiog svarstyti 2 ar 3 metus paštomatą statyti ar nestatyti, ar vieną statyti, ar 3 statyti, tu turi eiti ir padaryti. Bet vėlgi, čia mes turim ir ten valstybinės įmonės tą dedamąją, tai aš tikrai juos bandau suprasti, bet man keiščiausia yra tai, ir aš ko labiausiai džiaugiuosi, kad vis dėlto lietuviai iš visų Baltijos šalių yra geriausi verslininkai ir verslo vystytojai ir tai rezultatai ir mūsų grupės vidui rodo, nes mes ir augam greičiausiai ir efektyviausiai dirbam ir panašiai. Tai tas man buvo keista, bet dėl to aš labai džiugiu. Toks, tu kaip ir tokia ramos charakterio, bet turbūt atsai sako, tas karštas vadovas iš Lietuvos. Jo, aš jau išmokau, kad ten reikia dalykus spręsti ar diskutuoti ramiau, nes jie tada užsiblokuoja ir čia jau yra kultūriniai dalykai.
Ta man užtruko kokius 2, 3 ar 4 metus, kol aš išmokau, nes aš pakankamai jaunas atėjau darbuotis. Ir tų kultūrinių niuansų ir skirtumų nežinojau, tai ten turbūt buvo tų nepatogių situacijų. Gerai, ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką Blitz klausimynas. Mhm. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Jo, taip pagal galimybę. Trumpai arba netrumpai. Jeigu valstybė valdo kvailiai, ar galima iš valstybės vokti? Ne, negalim. Bet ką galim daryti, tai nebalsuoti, kad valstybė valdytų kvailiai ir eiti į rinkimus ir atlikti savo pilietinę pareigą. Dėl ko aš turiu visiškai tokią strikt nuomonę, pakelkim savo užpakalius ir nuėkim ir pabalsuokim. Nes kokie politikai, kokie valstybės valdytojai, tokia ir visuomenė. Tai čia viskas priklauso nuo mūsų. Koks buvo pats sunkiausias sprendimas tavo Pigų LT istorijoje? Galbūt sunkiausias dalykas būdavo daryti sprendimus su žmonėmis. Kai tu matai, kad žmogus labai stengiasi atlikti savo darbą, pavyzdžiui, bet tu matai, kad įmonė auga daug greičiau, tarkim, negu jisai, ir kai tau reikia, nu, iš esmės su juo atsisveikinti, tai man būdavo tas galbūt toks sunkiausias sprendimas, iš tikrųjų galvoju nuolatos apie žmonės, ne, pas mane tas empatijos lygis yra pakankamai aukštas, galbūt kartais neatrodo tai, bet aš viduje, tai man va tas galbūt va šitas dalykas iš tikrųjų tokius sprendimus priiminėti tokius, ne, kurie realiai naudingi verslui, ne, tai iš tikrųjų va toks, va, tas sakyčiau man tas kiekvieną kartą, kai man reikia tą dalyką padaryti, aš viduje smarkiai su savim kovoju, bet aš esu tas žmogus, kuris tai padaro, bet tada iš tikrųjų man širdį skauda. Jauniausia mūsų kanalo žiūrovė, 9 metų, atsiuntė klausimą. Geras. Nu, ir prašė paklausti, jeigu žmonės nemokėtų kalbėti, ar būtų išrasti telefonai? Kažkoks panašus dalykas, manau, kad taip. Nes, nu, žinutė perduot, tai buvo telegrama, po to telefonas pasiskambin, bet laikai keičiasi pasimojot per ekraną. Toks daiktas, kurį mes šiandien vadinam telefonu, gal ir būtų išrastas, gal jis funkcija būtų ir tokia, nu, jeigu tu negali kalbėti, žinai, tai, bet tu gali rašyti, tu gali, nežinau, siūsti nuotrauką. Nu, vat matai, kaip dabar iki kur iš to bulėjo, tai... Kokios yra trys sritis, kurios galėtų tapti Lietuvos verslo šansų ateityje? Tai vėlgi, aš manau, kad visa ta lazerių industrija, visa medicina, ką daro su visais Thermo Fisheris ir panašiai, su ta genetika, ir ten vaistai bus kuriami kiekvienam žmogui. Čia, manau, Lietuva tikrai yra pakankamai stipri. Ir ten iš tų naujesnių galbūt fintechas, yra tokios trys. Ar įsivaizduoji tą dieną, kai ateis valdybos pirmininkas ir pasakys, Dainiau, tu nebepatempi, yra jaunesnis ir kietesnis už tave? Kai ateis ta diena ir man kažkas tai pasakys, tai aš, matyt, džiaugsiuos, nes matyt, atsiras tas žmogus, kuris tai geriau padarys už mane ir tada aš kaip akcininkas uždirbsiu dar daugiau pinigų. Turiu vakciną, kuri garantuoja laimės jausmą, pojūtį. Ta vakciną reikia suleisti kas mėnesį. Kokią savo atlyginimo dalį sutiktum paukoti už naują dozę kas mėnesį? Žinant, kad kai nu, jauti, esi laimingas pavadinti mane, ar ten gauni dopamino dozę, aš asmeniškai būnu produktyvesnis ir man lengviau dalykai darosi, tai 30% atiduočiau. Nes, nu, su tą mintim, kad sekantį mėnesį uždirbsiu dar daugiau, žinai. Man, nu, lengviau sėti. Mm-hmm. Bendraut, kurt, kažką daryti. Tai dabar realiai nesunkiai gali suskaičiuoti, kiek kainuoja tavo laimė. Savo atlyginimą suskaičiuok 30%, va tiek kainuoja tavo laimė. Bet kaip man susileisti tas 30%? Koks yra tavo mėgstamiausias keiksmažodis? Nesakysiu. Mes uždėsim pipsiuką, pasakyk. Si gerai. Pasakyk. Kokio stebuklo, apie kurį galbūt niekam nesakai, bet labai lauki? Oi, geri dalykai, paprasti dalykai. Tai laukiu sekmadienį eglės pošimo ir imbierinių sausainių kepimo, nes turim sūnų 2 metų, tai pernai dar nelabai atsiminė kalėdų periodo, tai jau šiemet truputį daugiau gaudysis, tai va, sekmadienio laukiu. Na ką, padarykime nedidelę metų suvestinę. Šiemet spėjome paruošti 18 laidų. Proto industrija iš tikrųjų pasidarė šiais metais pakankamai neblogai žinomas projektas verslo centruose, Vilniaus dangoraižiuose.
bet mus tikrai kur kas prasčiau žino regionuose. Ir čia mes turim savo tikslą ateinantiems metams, kad mus labiau pažintų ir žinotų regionuose. Taigi keliams savo tokį tikslą. Kodėl mes to norim? Norim, kad žmonės nebūtinai žiūrėtų į Kauną, Vilnių ar didžiosius miestus, o pasiliktų galbūt ten, kur yra ir darytų verslą ten, kur jie gyvena. Ar nepriklausomai nuo to, ar tai yra miestelis, ar tai yra kaimas. Nes Lietuva iš principo yra kaip vienas didelis miestas su 3 milijonais gyventojų ir čia puikiai gali įsikurti verslai, kurie daro paslaugas ir vietiniai, ir pasauliniai rinkai. Per šitos 4 metus turėjau jau virš 200 interviu ir pasidariau savo vieną tokią išvadą. Tikrai ne visi vadovai, su kuriais kalbėjome, yra baigę prestižinius universitetus. Ką ten universitetus? Kai kurie net vidurinio išsilavinimo neturi. Tikrai ne visi yra kažkokie talentai, inžinieriai, genijai ar turi kažkokių išskirtinių gebėjimų. Bet vieną dalyką jie turi visi. Ir tai yra didelė vidinė motyvacija, kuri virsta į užsispyrimo ir nepasidavimu netgi sunkiausiose situacijose. Ir kai išgirsti šitą frazę, supranti, kad mūsų visų nepriklausomai, kur mes esam gimę, kokioj finansiniai situacijai šiandien esam, visų mūsų sąlygos išsilygina daryti verslą ir būti sėkmingais. Sėkmingais, bet nelaimingais. Laimė yra jau kita tema. Tad, mylėjai, linkiu jums laimės ateinančiais metais, o visa kita yra padaroma. Tai buvo paskutinė šių metų laida. Tam kartu tiek. Iki kitų metų. Visus apkabinu. Iki.